Tai labas vakaras visi pas mūsų susirinkę, kad ir ne super gausiai, bet tikimės dar pasieksim ir žmonės vėliau mūsų Facebook ekranuose. Tai sveiki atvykę pas mūsų šį lietingą, labai lietingą vakarą Kauno miesto muziejaus Miko ir Kipro Petrauskų namuose. Esame mūsų jaukioje muzikos salėje, tai šį mėnesį dar viena X2, kaip ir kiekvieną mėnesį. Ir jau šį kartą ilgai lauktas Dominykas Vaitekūnas. Džiaugiamės, kad atvyko. Sveiki. Turbūt jo jau nelabai reikia pristatinėti, tai grupė Liūdni Slibinai, aktorystė, renginių vedimas, miuziklai, taip pat ir Vitalijus Špokaitis, labai jau daug veiklų. Ir vis tiek dar ne viską paminėjau. Ir dar radot ir pas mus laiko atvažiuoti. Tai... Manau, kad ir pradėsim mūsų pokalbį. Aš esu muziejininkė Silvija Burbaitė, o kartu kalbins mano kolegė muziejininkė Aušra Strazdaitė Ziberkienė. Mus taip pat remia tikri surelijų ryga, tai labai džiaugiamės jų pagalbą kiekvieno renginio metu. Ir dabar jau turbūt galim pradėti. Pradėkime, sveiki. Taip. Net nežinau, noris... Po tokios ilgos kelionės noris paklausti, kaip sekasi? Nieko neblogai. Buvau draugo vestuvėse šiandien, bičiulio kolegos ir iš ten atvykau tiesiai čia pas jūs. Ir tikiuosi, dar spėsiu sugrįžti vestuvės. Gerai, tai labai ilgai nelaikysim. Bet vis tiek. Tai... Bet šiaip sekasi, tai neblogai, tik tai labai darbingai. Šiuo metu labai darbingai baigėsi. Toks gal daugiau renginių sezonas ir reikia pabaigti gyvendinti visus projektus ir tam tikrus etapus dabar kūrybinius. Tai labai intensyvu į Kauną važinėjau kiekvieną savaitę. Rytoj, kitą savaitę tiksliau Kaune būsiu daugiau negu Vilniuje. Po to vėl grįšiu pasirodymui. Festivalį, kurį organizuoja Kaunas 2022, tai aš dažnas šimtas svečias čia ir Kauno kamščiuose sėdžiu dažnai. Ir labai laukiu, kad ta pilies žiedas bus atidarytas, labiau negu kai kurie kauniečiai, man atrodo. Tai ar patinka Kaunas, kad tiek jau daug lankytis tenka? Su Kaunu mano toks gal dvigubas santykis, jeigu taip labai nuoširdus būčiau ir nemeluočiau, tai dvigubas santykis. Kaunas pats kaip miestas, aš jo vis dėlto neprisijaukinu dar iki šiol daugybę metų, bet Kaunas turi nuostabią auditoriją ir publiką. Žmonės Kaune, aš neatsimenu nuo pirmų Liūdnų Slibinų koncertų į... Kažkas čia kitko. Ir aš nelabai suprantu, kas yra tas X faktorius. Tas nežinomas faktorius Kauno publikoje ar spektaklį, tarkim, vaidinant. Nesvarbu, ar ten kokį miuziklą, tarkim, su Barboros Radvilaitės ir Žygimanto Augusto legenda, Andželikos Cholinos ir šitas spektaklis, mes jį daugybę kartų esam rodę Kauno Žalgirio arenoje iki pandemijos ir apkeliavę esam be galo daug ir Amerikoje buvo ir visuose Lietuvos miestuose ir čia Kaune rodėm ne kartu, bet net arenoje vat, tas Kauno žiūrovas yra kažkoks kitoks. Ir tas kažkoks kitoks yra labai pozityvia prasme. Toks sirgališkas, nežinau, labai labai gyvas. Tai man Kaunas, kaip pasako žodį Kaunas, man visada jisai asocijuojasi su žiūrovu mano profesijoje. Tai vat, santykio su miesto architektūra, jo erdve, aš gal dar neradau. Bet vat, tą Kauno žiūrovą tai labai labai mėgstu ir myliu. Tai džiaugiamės girdėdami, kad bent kažkas gero Kaune yra. Kodėl Kaune yra daug gerų dalykų, man atrodo? Man irgi taip atrodo, bet dažnai kažkoks, man atrodo, nuvertinamas būna Kaunas. Dar... Gal tiesiog Kauno, kaip ir ko gero, kiekvienas didelis miestas yra keli miestai viename ir kelios auditorijos. Ir labai visada norisi, kad viena dalis kažkaip mažiau dominuotų, bet nežinau. O viskas prasidėjo Panevėžy.
Nes čia esat iš Panevėžio. Viskas pradėjo Panevėžį, bet spalio 9 laukia manęs storytellingo premjera apie mano santykius su Kaunu. Iš vaikystės, taip. Nes aš atvažiuodavau į tokį svajonių kraštą, kaip man tada atrodė, į tokią pasakų šalį, kur gyveno labai turtinga mano teta Genutė, į Vilijampolį. Ir labai tauriai man tas rajonas skambėjo Vilijampolį, taip kaip Dainavos kraštas padavimuose, arba kaip Notting Hillas Londone, arba Brooklynas, ar Manhattanas New York'e. Tai man Vilijampolio vaikystėje buvo tas tolimiausias užsienis, nu, kai kol aš dar nejau į mokyklą. Ir, jo, iki paauglystės, kol susipažinau su kitokiais žmonėm iš Vilijampolis, kurie kažkodėl tą rajoną vadino Slabotkė. Tai va. Tai apie tai aš esu parengęs, dabar šiuo metu rengiu muzikinį pasirodymą, kurį pakvietė mane sukurti ir atlikti Kaunas 202 atminties biuras ir istorijų festivalyje mano istorija ir Eimučio Koščiausko kolegos aktorius. Mes finalizuosime festivalį spalio 9 dieną. Tai kviečiam visus. Labai smagu. O kur vyks? O kodėl ne? O kodėl? Oi, tai čia mūsų kaimynai. Ir dažnai lankymosi. Tai man labai gerai, tai susitiksim, ne tik šiandien susipažįstam, apšilom. Taip. Bet aš dar... Jūs paklausėt apie Panevėžį, aš pradėjau vis tiek apie Kauną kalbėti. Taip, aš noriu sugrįžti prie Panevėžio. Aš dėl to, kad vis tiek, nu, aš atvažiavau pas jūsų svečius, jūs esat Kaune, tai... Taip. Čia turbūt dėl to, kad aš iš Panevėžio. Iš Panevėžio. Taip. Tai ir įdomu, kaip sekėsi tam Panevėžiai augti, gyventi. Sunkiai kaip... sekėsi, ką žinau. Sunku man su tuo santykiu su Panevėžiu buvo. Ar buvo tos reikalas, kad kuo greičiau dingti iš gimtojo miesto? Jo. Taip, ne vienoje tevato, taip aš tiesiog gimiau, aš ir pradėjau lankyti darželį ir supratau, kad kažkokia klaida įvyko, aš gyviau kažkaip ne ten liktais, man atrodo, kad, nu, aš turėjau savo didelį estetinį konfliktą, ypač su architektūra galbūt Panevėžio, su miegamaisiais rajonais, kurie tokie. Kas tam tokia buvo? Devinaukštį tokie, mano babo tokiam devinaukštį gyveno, mes gyvenom tokiam irgi name, kuris buvo pastatytas ten 50 kažkelitais metais. Jie visi tokie baisiai pilki atrodė ir man buvo labai liūdna dėl to, kad šalia, nu, po mūsų langais augdavo slyvos, augdavo vaismedžiai ir vis taip pusę lūpų visi užsimindavo, kad čia kadaise buvo sodybos, kurios sovietų valdžiai išnaikino ir tiesiog užstatė darbininkams, žodžiu, nu kažkoks man toks buvo, aš vis tiek gal mano tokia romantinė prigimtis traukė link tų vaismedžių labiau negu link blokinių balkonų. Atsimenu gražių, tokių, kaip pasakyti, urbanistiškai romantiškų dalykų, kaip prasibesdavom Daridos butelį mineralinio kamštelį ir vaidindom kiemą, kad važiuoja mašina ir čia degalai mūsų ir tu važiuoji ir pibi tokį tipo šniūrą vandens, kol visas kiemas, žodžiu, baigės benzas ir tada pas kažką į namus susivartom, visi atsukam kraną, prisipilam tų bambalių ir nu tokia, kaip sakyti, dabar taip jokingai skamba, iš kitos pusės pagalvojas, nu tokia skurdi vaikystė, bet ką žinau, šitas momentas gal man nebuvo skaudus, tai dabar jisai gal taip kelia tokį, nežinau, vis tiek iš dabartinio taško tie 90-tie, jau kai mes esam suaugę, apsirūpinę ir išbridę iš kažkokio nepritekliaus, tai atrodo šiek tiek romantiškai, bet nu, kiek ten tėvai pasakoja, arba giminaičiai apie blokados laikus, apie tai aš mažiukas dar buvau. Tai tikrai buvo labai sunkus laikas ir man atrodo, mano tėvų kartai ypatingai sunku turėjo būti ir kai kuriems vis dar labai sunku tą mentaliteto lūžį įveikti, kuris vis dėlto žmonės formavosi Sovietų sąjungai, ten vėliavam sovietmetį, o mes tai ką, nu mes jau kaip savo vaikystę atsimenam su Donaldo guma, Bounty šokoladukais jau visur ten, tas užsienis buvo atvažiavęs iki mūsų, jeigu neatvažiuodavo, tai va į Vilijampolį atvažiuodavo ir rasdavo. Nežinau, mano vaikystė buvo paršiukučiukų guma. Mano love is, bet aš nemokėjau, kai skaityti, tai būdavo love is.
Taip, lovės dar būdavo tokia rūkšti guma už 10 centų kvadratinė. Taip, taip, labai šlikšti buvo. Nu. Barščiukas, ką? Čia man atrodo mylimai. Ką? Man buvo labai, o tavo labai skaini? Taip, darželį eidavom per petruką ir valgydavom, labai buvo gerai. Ai, ne, man patikdavo irisai, bet patikdavo jie tol, kol neprikipdavo prie dantų. Jau tokia irisas prikimo prie danties ir negalės krapštyti. Ai. Atrodo, kad su dančiu išeis. Nu jo, atrodo, kad ten dar vienas dantis toksai užaugo. Bet tai visgi dar grįžtų prie Panevėžio vėl. Tai čia kažkaip prasidėjo jūsų muzikinis kelias. Panevėžį. Taip, kažkaip. Galima sakyti taip, bet tas muzikinis kelias Panevėžį buvo gal labiau mokykloje padainavimas toksai. Aš muzikos mokyklos niekada nelankiau. Aš esu gatvės muzikant. Iš mano gatvės. Vienas klausimas, išsibraukė iš karto. Aš mokiausi, mokiausi Barcelonai, mokiausi Londone, muzikos mokiausi ten dar kažkur kursuose, sakiuose, bet niekada muzikalkė lietuviškai nesimokė. Čia toks didžiausias paradoksas, gal iš vienos pusės labai gerai, iš kitos pusės labai blogai, bet čia mes vėlgi tokias turim kultūrinę skirtį ir tokias dvi stovyklas, tai yra tie, kurie gatviniai muzikantai ir tie, kurie baigė naminiai, tokie akademiniai muzikantai ir vieni kitiem visada pavydė, žinot, čia kaip turi tiesius plaukus ir garbanotus, tai čia, kai turi labai griežtą akademinį išsilavinimą, tai pavydė tiems, kurie nėra apriboti savo patirties ir taisyklių, arba atvirkščiai, kai neturi išsilavinimo ir veiki iš intuicijos, o kai reikia veikti iš atminties arba technikos, kurią jį tada va trūkštų pasidaro kaip ta guma. Bet šiaip ar taip, muzikos akademija buvo pabaigta ir magistro diplomas. Taip. Tai kas prie to privedė? Ne, nu privedė tas gyvenimas, kur tu Panevėžyje statytis. Prie to privedė, nu paprastai kalbant, tai aš trečioje klasėje atėjau teatro studiją, kurią vedė mūsų mokykloje toksai Jonas Garliauskas, jisai buvo dar vis dar iš tos kartos, kurį išugdė ir užaugino Miltinį savo studijoje ir o toliau kaip viskas vyko, tai sąmoningai nepaaiškinsiu, tiesiog įstrigau, užlipau į sceną, įstrigau ir man kažkaip gal patiko, gal užkrėtė mane tuo tokiu nu tokiu darbu ir tokius kažkokiu, nežinau, specialius, nežinau, kaip suformuot statusų gal, arba jis visada atsimenu sakydavo, man taip skambėdavo, kad mes ne būrelis, o mes esam teatro studija. Ir teatro studija daro viską nuo pradžių iki galo, o ne šiaip išeina į sceną pasimakaluot. Tai va, tas nuoseklus toks darbas, aš atsimenu, kaip pasimdo pjesę rugsėjį, tai buvo 5-6 mėnesiai su ta medžiaga, kol jinai yra pabaigiama. Ir per premjerą jis atsiveždavo iš teatro grimo, tikro mūsų visus grimuodavo. Visada būdavo šviesos, visada būdavo to šviesos mokykloje papildomi prožektoriai atvežti su filtrais, su šviesti ir kontrinė šviesa ir tokia dailė sukurta. Visada iš Miltinio teatro būdavo atvežti kostiumai, tokie tikri teatriniai kostiumai, būdavo sukuriamos dekoracijos. Tai viskas, aš kaip dabar atsimenu, tikrai buvo nebelekai. Tai mane gal tas žavėjo ir nežinau, ar aš iš prigimties toks esu irgi, bet ar čia mane išugdė, vat, ta studija tokia, bet yra tas toksai, ir tai turi tokį žodį peki. Tai nežinau, kaip lietuviškai išverst, priekabumas gal toks, nu bet priekabumas toks. Išrankumas gal? Nu jo, toks. Nu, prisiknisinėjai tada prie smulkmenos visą laiką darbe, bet kažkaip išieškot visą laiką stengiasi iki galo. Tai vat nežinau, kas mane ten užkvietė. Man buvo labai romantiška, nes mano vadovas leisdavo mums būrelio nariams ateiti pažiūrėti į teatrą, ir aš eidavau į teatrą, po to man kažkaip nepatogu buvo visą laiką nemokamą eiti, aš pradėjau dirbti rūbiniai, kabinau tam paltų žmonėm ir prabuvau tam teatre. Taip, vat, nuo
penktoj klasėj gal jau, kai nuėjau penktą klasę, aš jau supratau, kad aš esu pakankamai, nu, toks jau suaugęs, kad aš pradėčiau pats teatrą lankytis, tai vat nuo penktos klasės aš kiekvieną savaitę leidau į teatrą, iki kol baigiau mokyklą. Nu, iki kol gal 16-17 suėjo, tada dar kitų reikalų atsirado. Bet... Tai muzikos akademija romantika ar ne? Nelabai, ne. Ten daug prozos ir dramos. Tai vis dėlto, to aukštoji lietuviška mokykla, tai yra gerai ar blogai? Rėmus, uždeda rėmus ar suteikia sparnus? Čia, kaip jūs sakyti... Ar geriau nereikia? Čia kaip, nėra vienareikšmiško atsakymo, čia negali pasakyti, nes apskritai lietuviška aukštoji mokykla, ar ne uždeda rėmus, ar suteikia sparnus, nu, ir... Vieną minutę vienus dalykus duoda, kitą minutę kitus. Blogiausia, gal kad to nuoseklumo nėra. Kad, net tikrai buvo pas mus puikių dėstytojų, labai žmoniškų žmonių, bet tuo pačiu metu buvo ir labai blogų dalykų. Ir, man, pavyzdžiui, yra geras dėstytojas, bet administracijai nusišvilpt ir sąlygų nėra, bet tokių sąlygų nėra nu iš serijos, kai auditorijoje yra plius 7 laipsnį, radiatorius neveikia, o jūs ruošiate scenos judesio egzaminui, o dėstytojai yra beveik 60 metų ir jai skauda sąnarius. Taip nuo šalčio, kad jai negali parodyti dalykų. Tai nu, čia jau nebe... Ne tai, kad vat, lemputė sena, čia jau tokios fizinės sąlygos. Tai buvo labai visokių... Per vieną paskaitą buvo lūbos nukritusios, po to tą auditoriją uždarė, dalis lūbų tiesiog nuvažiavo žemyn. Su ten tuo cendelebru, su papuošimais visais, ten, tarsi, ten normalus gabalas skritų. Tai, nežinau, buvo gal, man atrodo, tiesiog Lietuvos muzikos ir teatro akademijos teatro ir kino fakultetas yra tiek psichologiškai, tiek fiziškai neori vieta ugdytis ir ugdyti menininkus. Bet iš kitos pusės yra ta kita medalio pusė, kai įpranti dirbti tokiom sąlygom, nes vis tiek kažkaip prisitaikai ir įpranti, nes nori vaikti, tai po to tu tai praverčia, kai tau reikia staigiai iš niekur padaryti dalykus. Be biudžeto ir be žmogiškųjų ir finansinių resursų. Čia, man atrodo, gal ne tik muzikos ir teatro akademijos toks bruožas, kiek aš kalbu su žmonėm, ypač kurie dirba kultūros sektoriuje arba humanitariniuose moksluose, bet šiaip beveik visur, kai turim idėją, gerai darom, o iš ko, nu nežinau, pažiūrėsim, čia kažko paieškosim, o gal pradedam, gal kokį projektą parašysim, o tada gauni pinigų, geriausiu atveju, bet gauni tiek, kad nežinai kaip su... Man atrodo, visi puikiai žino apie ką yra. Tai čia yra tokie, man atrodo, aš nežinau, kaip jums atrodo, bet man tai atrodo yra ir didelis prakeikimas ir džiaugsmas vienu metu, nes kaip padarai iš nieko, kaip močiutė pokarį virdavo sriubą iš nieko, tai man kartais atrodo, kad mes kartais iš nieko visiškai darom dalykus be biudžetų ir mes jos kažkaip padarom ir kai atvažiuoja kokie užsieniečiai ir ten įpratė prie kitų sąlygų ir kai sužino, kokie mūsų biudžetai dažnai būna, kiek žmonių daro projektą, tai kaip jūs dirbat? Tai va, bet kažkaip noris dirbti oriau, ar nesinori jums, kad kartais, kad būtų? Noris. Gana apie ką mes šnekam? Gerai, bet... Tai muzikos ir teatro akademija, man atrodo, yra viena iš tų vietų, kuri padėjo išsiugdyti įgūdžius, dirbti, kai šalta, dirbti, kai nėra pinigų, dirbti, kai nieko nėra, bet tu vis tiek dirbi, kali, mali, vis tiek kažkaip padarai. Jeigu darai, tai padarai, geriau, blogiau, padarai. Kaip tos pačios įstaigos alumnas, man vis tiek neaišku, kodėl muzika gali būti gatvėje ugdytis, o vat aktoristai tai jau reikia išsilavinimo akademinio, o muzikai ne. Nebūtinai. Ir žiūrint, kokiai muzikai, ir žiūrint, kokiai aktorystai. Ne, ta prasme, kad yra akademinio išsilavinimo muzikantas ir gatvės muzikantas. O aktorius visuomet yra baigęs aktorystę, turėjęs mokytojus, yra... Irgi gatvės. Gali. Nėra tokių gatvės, kurie mokosi
serialuose mokosi ten. Nu, jos pasiema į serialus, jie po to į kursus eina, važinėja. Tai aš manau, kad čia nėra tokio, kaip sakyti, gera akademinė praktika gali išugdyti labai gerą specialistą, bloga akademinė praktika gali išugdyti blogesnį specialistą, negu specialistas jį užsiugdys pats. Tai čia manau, kad tiek taip, tiek vienaip, tiek kitaip, bet vėlgi klausimas, ką reiškia gatvės. Tai, nu, mano pavyzdžiui, aš ten esu dirbęs su užsienio dirigentais, vokalo mokytojais. Aš esu ėjęs į privačias pamokas, kur man duodavo į dantis natas ir sako, tu vaikeli, tu nepažįsti natų, kitą pamoką tu man solfedžiuok. O aš nei, nu, ką žinau, nei kur sol, nei kur le, nei kur. Nu, bet tai tu grįžti, tu savaitę ten kali kažką, ateini ir žiūri, kad, nu, nu, tai ir solfedžiuoji, tai aš nežinau, tas, čia... Tas saldus žodis solfedžio. Tai, nu, tai toksai, aš nežinau, ir aš dirbau su muzikiniuose teatruose, ir su orkestrais, ir su, ir su muziklais, ir su muzikantais dainavau, ir gospel chore, tai irgi tokia savočka chorinio dainavimo patirtis, kur reikėjo labai greitai ir labai, labai įvairiais balsais ir charakterius išlaužti, ir taip toliau, tai jo, akademinio... muzikinio, akademinio pagrindo tokio, gal aš jo neturiu, bet apie muziką per kažkiek metų tu pradėjau supras dalykus, man atrodo. Tai nežinau. Tai ir su aktoriais, aš manau, yra tokių, kurie tikrai, jeigu jie patenka, na, tie patys, nežinau, miltinio studijos mokiniai, jie niekada neturėjo jokio akademinio išsilavinimo, bet jie ugdėsi pagal sistemą, ugdėsi pas meistrą, jie mokėsi įvairių dalykų, poezijos, judesio, scenos kalbos, dramaturgijos, tai man atrodo, kad nu, jie irgi kaip ir neakademiniai, bet... Jeigu reikėtų savo meistrą įvardinti? Savo meistrą? Vieno neturiu, bet aš turiu tiesiog tikrai keletą tokių inspiruojančių žmonių. Tai vienas iš jų tikrai profesorius Derek Barnes iš Jungtinės karalystės, pas kurį aš nepatingėdavau dirbti virš valandžius, vesti renginius, vestuves ir sutaupytis pinigus ir važiuoti pas jį palėpę į Londoną pasimokyti tiesiog. Tai tikrai tas žmogus, kuris šiek tiek galbūt gražino, padarė terapinę dalį ir gražino mano meilį teatrui, kuri buvo visiškai kažkur išėjus lauk. Taip pat yra nuostabus mokytojas Joe Bates, amerikietis, kuris dirbo čia Lietuvoje, Rusų dramos teatre buvo atvykęs. Taip pat jis mane buvo pasikvietęs į seminarą Barcelonoje, ten susipažinau su keletu žmonių, tiek iš Jungtinės karalystės, tiek iš Jungtinio Amerikos valstijų. Čia Lietuvoje turėjau tikrai nuostabų specialybės dėstytoją Saulių Bareikį. Tai jisai buvo tikrai labai daug širdies mums atidavęs žmogus. Dar daugiau tada scenos kalbos dėstytoja Judita Ušinskaitė, scenos judesio dėstytoja Zita Dulinskienė. Tai taip pat kai kurie mano draugai, kurie yra profesionalūs menininkai, šokėjai, aktoriai, atlikėjai, dainininkai, tai jie man irgi visi yra įkvėpimo meistrai. Tai aš kažkaip semiuosi ir iš jų. Tai yra tų žmonių tokių, bet kad vieno meistro, aš gal per daug demokratinę sielą tokią turiu ir man atrodo, kad būti turėti meistrą ir vieną meistrą, kuriuo sekti, yra labai toksiškas profesinis santykis. Netgi taip. Taip, aš manau, kad tai yra didžiulė vagystė, turėti vieną meistrą, kuriuo sekti. 5, 3, 4 gal, bet man atrodo, kad viena iš įdingiausių akademinių praktikų Lietuvoje, tai yra sekti vieno žmogaus mokyklą, nes nei vienas profesionalas, kiek aš jų pažįstu, mano akimis, neturi tokios įvairia pusės kompetencijos, kad galėtų atstoti visą pasaulį, visus stilius ir taip toliau. Tai nežinau, man atrodo, tiek vokalistam, tiek aktoriam, tiek ypač, kiek aš žinau, dailininkai su to susidūrė tapytojai, užstrikti pas vieną meistrą klasėje ir nepamatyti pasaulio, tai po to tenka vytis ir mokytis įvairias perspektyvas
jeigu nenori būti savo meistro kopijuotoju. Tiesiog. Apie saviugdą. Dabar yra ganėtinai madinga daug dėmesio skirti saviugdai, mes vienaip ar kitaip, visai kaip. Čia mados reikalas ir vis dėlto reikia? Ar skiri tam dėmesio? Skiriu. Ir labai graužiuosi, kad skiriu per mažai dėmesio. Ką ugdai savyje? Ką ugdau savyje? Aš šiuo metu ugdau savo kūno intelektą. Taip viską mylami pasakyta, jo, einu pasportuot. Arba pašokti. Man atrodo, kad, nu... Pagirtina. Jo. Mes nuvertiname labai savo tokius fizinius parametrus, ypač kultūros sektoriuje arba žmonės, kurie dirba intelektualinį darbą, labai dažnai pamiršta tą savo kūną. Ir mūsų kultūroje gal yra tas labai sudėtingas priėjimas prie santykio su kūnu. Tai man atrodo, kad visapusiškai reikia save ugdyti. Kažkada skaičiau daugiau knygų, tada muzikinę prasme lavinausi. Dabar viškai tas mano lavinimas šiek tiek sustojas kokį pusmetį muzikinę prasme. Bet ir skaitimą labai mažai. Pirmiausia, dabar bandau grįžti į fizinio kūno intelekto treniravimą, nes man atrodo, kad mūsų kūnas turi fizinį intelektą. Kažkokį. Ir tas kūnas gali būti intelektualus, jeigu jisai sugeba kažkaip save surinkti, save valdyti, žinoti, kaip kelti, kaip nešti, kaip ranką pakelti, kaip koordinuoti, kokia motorika mūsų yra. Taip toliau, tai man atrodo, tai svarbu labai ruošiantis senatvėjai ir tokiam vyresniam amžiui. Tai tiesiog investicijos realiai. Tai jo. Trečioji pakopa, ketvirtoji pakopa. Taip, jo, čia pensijų pakopa. Tai. O saviugda daugiau, tai tikrai daugiau dėmesio skiriu per karantiną, kaip ir visi, ko gero ten bandė atrasti kokį kampą prakrapštyti, kuris sens svajotas ir ką tu gali namie daryti. Po to sustojo mano šitas, nes ko gero pajutote, kai jau atsidarė Pandora skrinė, tai reikėjo kulverščiai sverstis per galvą ir įvykdyti visus projektus, ir kol tik tai jie atidaryti ir kol galimybių pasas veikia. Tai man atrodo, mes visi gal panašiai gyvenom dabar paskutinį pusmetį ir kiek, nežinau, kaip jūs savo kolegas matot, aš tai savo kolegas matau arti perdegimo sindromų visą laiką, nes visi dirba naktį dieną ir bando dakal dalykus. Tai va, bet norėčiau žiemą grįžti prie saviugdos kažkokios. Iš tikrųjų, karantino metu pasimatė daug skirybų meno pasaulyje. Bet čia gal ir susijęs su to pačiu perdegimo sindromu ir užsisėdėjimu išbandymu savęs namuose su šeimu. Asmeninių skirybų? Taip. Aš kada į karantiną praleidau su šunimi, tai aš nežinau, ar galiu, neturiu asmeninės patirties. Jis ne šuo be nuomonės, prasme, suprantu, kad jam neišeis išeiti. Jisai su nuomonė, bet jis kažkaip man atrodo, kad nėra jam tai blogai gal su manimi. O tai dar ir minėjai, kad kažkokių išbandė keistų dalykų per karantiną. Kad visi išbandė kažkokių keistų dalykų, tai gal kažką įdomaus. Aš pasakiau keistų tokių? Nu, tokių, kur gal kažkada buvo svajonė. Nu kaip, tai galbūt aš tai visada neriu daugiau į savo, jeigu turiu laiko, tai į savo projektus ir savo kūrybinės mintis. Tai vienas iš ką man leido karantinas padaryti, tai baigti gestų kalbos kursus. Online, nes šiuo metu dirbu su kurčiųjų bendruomenė ir... Kitą savaitę pristatysiu savo tyrimą su kolegomis apie kurčiųjų santykį su muzika ir pakviesim visuomenę susipažinti ir bandyti garso fotelį, išklausyti vibrotaktiliniais aparatais mūsų su kompozitorium kuriamos naujos muzikos. Kaip atėjo į galvą mokytis gestų kalbą? Tai gestų kalbą mokytis jau mane kažkaip jau taip jau kurčiųjų bendruomenė sako, tai gal tu jau eik, pasimokyk, jeigu nori daugiau dirbti su kurčiaisiais. Bet išplaukė iš projektų, kurį sugalvojau ir tiesiog jau buvo daugiau laiko. Tai čia
Grįžtant prie klausimų apie keistus dalykus, tokius neįprastus, tada buvo mokiausi Bacho preliudą ir aš šiaip kadangi nesinduoju. Kurį, kelintą, kurios lygos? Šitagi. Fortepijonu? Fortepijonu, tai pradėjau mokytis C-dur. Pradėjau mokytis ten daugiau pianinu gruoti, man davė mano kolega pianistas daug pratimų, tai sėdėdavau sandurius, lavindavau harmonijas, ten mokiausi kaip jungti, ten kaip kvintom vaikščioti, tokio pildžiau savo, kaip pasakyti, solfedžio spragas, jo lavinausi. Nes turiu seną, legenda sako, iš Aušros vartų išgelbėtą nuo nacių pianiną, kuris vis dar veikia, senos mechanikos tokį, kuris man beprotiškai gražiai skamba. Jis yra įrašytas į vieną netgi mano albumą. Jo tas autentiškas skambesys, jam yra šimtas, kaip derintoje sako, tarp 120 ir 130 metų pagal gamybą ir technologiją. Bet jisai vis dar veikia, skamba ir... Tai va, tai ką čia dar dariau? Nežinau, neatsimenu. Dabar jau susitvarkiau pusę virtuvės. Bet pusę. Nu, daug nes reikėjo gruoti ten kitus dalykus daryti. Jie pas mane labai šiaip maža virtuvė. Vienoje pusėje trys spintelės, kitoje tokia sieninė spinta. Tai sieninė spinta visą susitvarkiau, spinteles atsidariau iš... O, Jezau, kandys, ai, rytoj. Mane. Dar... Dar leidai kandim pagyventi. Jo, dabar jau jos ten visas maistas išmestas, nes jau tiek prisidaugimo, kad teko daryti revizinę tokią tvarką. O tai kaip karantinas Vitalijui iš Pokaičiui? O jisai daug baliavojo, gėrė, aš užsidaręs namuose ir kol kas jisai toliau baliavoja, neturi darbo, nes prieš karantiną turėjo būti jo didysis koncertas. Vitalijus Špokaitis dalyvavo Eurovizijoje, čia taip, kad kontekstą būtų galima suprasti 2020 metų sausį. Tada parašė muzikinį stand-upą, kaip pamiršti Euroviziją. Nes prieš tai buvo parašęs ir atlikęs ne kartą stand-upą, kaip pamiršti pirmą meilę, tada kaip pamiršti Euroviziją. Ir jo premjera turėjo būti kovo 18 gal dieną, kaip visi prisimename, tai kovo viduryje viskas užsidarė. Tai va, bet Vitalijus Špokaitis nusifilmavo mano naujajame klipe, figuruoja, kuris išeis lapkričio mėnesį ir kitų metų pavasarį turėčiau pristatyti albumą, kuris vadinasi 100 aš ir muzikinę programą, ir Vitalijus Špokaitis tikrai bus kviestinė žvaigždė. Vitalijus dainuoja tokias terapinės dainas, jau vien ko verta atsiknis nuo savęs. Aš šiandien žiūrėjau, kad galima nusipirti marškinėlius ir bliuzonus. Svarstau, ar nereikia sakyti to. Kodėl jisai terapinės dainas dainuoja? Jeigu taip nuo širdžiai ir grįžtant nuo tokio brektiško kalbėjimo čia apie skirtingus personažus, tai Vitalijus Špokaitis yra toksai vidinis mano moderatorius, toksai personažas, kuris leidžia man daugiau dalykų, negu aš pats sau leidžiu. Tai scenoje jisai leidžia kažkaip familiariau elgtis, būti laisvesniu ir taip toliau. Tai dėl to aš kažkaip pat jį įsileidau į savo gyvenimą ir išleidau į sceną, kad jisai kalbėtų už mane ir leistų man daryti dalykus, keikti scenoje, gerti proseką vidurį koncerto ir visai kaip bohemiškai, žodžiu, pamiršti visą akademinį tokį svorį, kurį gavau, aš pats asmeniškai gavau už. Jisai toks easy žmogus, jo, jisai visiškai easy, tai... Tai man, tai jisai toksai kaip vidinis moderatorius ir mano distancija tarp egzistencinės psichoterapijos ir scenos, nes terapija yra terapija, scena yra scena. O jisai pasiema tai, kai jis nori ištransliuoti žmonėm. O kaip gavosi, kad tu turi tą personažą, nes iš tos pačios Eurovizijos žinom, kad yra žmogus, kuris turi personažą Končita Wurst. Mhm. O tavo toks ganėtinai santūrus, sakyčiau, žmogus galas. Nu, jūs nebuvote koncerte, jis nėra labai santūrus. Man tai iš tekstų neatrodo, kad jis labai santūrus. Ne, jis nėra ten labai santūrus, ne.
kaip išėjo, taip kaip gavosi, tiesiog aš rašiau programą, aš, žodžiu, kai mes nustojame koncertuoti su Liūdnais Liūdnais 2017 metais, pas mane vat, gyvenime įvyko daug labai pokyčių, tiek asmeniniam, tiek profesiniam, aš baigiau, ten buvo vien pabaigus ir asmeninės, ir profesinės. Ir tiesiog man reikėjo šiek tiek sustoti ir tas dešimtmečių slengstis, aš ten tada suėjau man 30, visi ten buvom, visi žinom, kas tai yra, nežinau, jūs buvote ten. Aš dar nebuvau. Tai aš nuėjau į terapiją ir tiesiog labai daug tų terapinių dalykų pradėjau gulti į kūrybą ir aš tada jau pradėjau savęs stabdyti ir sakyti, kad tu palauk, bet čia yra terapija ir yra tam tokie asmeniniai, psichologiniai dalykai ir yra scena. Tai į sceną aš nemanau, kad verta viską nešti, ką tu išsiterapini. Scena yra scena, kuri gali būti iš kažkaip inspiruota tų dalykų, bet vis dėlto tai yra meninė kalba ir pagalvojau, kad man eiti nuo širdžiai, taip nuo savęs, taip paprastai dainuoti tuos dalykus, kurie ten yra pakankamai toj muzikoj manieringi ir ten yra daug tokios elektroninės muzikos, tokio loopso daug, ten tokių, ten yra tokios manieros ir žaidimo, stilistinio žaidimo, tai kad tą reikėtų perleisti personažui, kuris taip pat kažkaip apjungia tos dalykus, tai man atrodo, kad jam pavyko, žmonės, kurie būdavo Špokaičio pasirodymuose, sakydo, kad įdomu, tik tai visada sakydo, kad dar koncerto medžiaga pasilieka bent porai dienų galvoje ir labai žmonės reflektuot užsimanydavo, papasakoti perleis per save. Ir ten toksai pakankamai lengva susitapatinti. Ar šiaip padeda paleisti neigiamas emocijas? Nes aš... Kas? Tas toks kaip ir terapinis tekstas. Kažkiek. Taip, man atrodo, kad kūryba jinai, visiems kūrėjams yra savotiška terapija. Lygiai kaip terapija yra rašymas šiaip iš principo, nes tai yra meditacinis veiksmas. Padeda. Bet ne visada žiūrint, kokios sudėtingos gyvenimo situacijos, nes jeigu dainelę parašius išsispręs pagrindinė gyvenimo bėda, tai čia visi dainelės rašytų atsisėdė, man atrodo. Nuo ryto iki vakaro po dainą, bet nėra taip paprasta, man atrodo. Bet dar yra tokia riba tarp to terapinio, nu, taip sakant, štai jums mano viduriai. Mm-hmm. Ir gerėkitės, ir tarp to, kai tekstas bando kitam padėti kažką pribręsti ar praturti. Tai vat ką jūs minėt, vat čia, vat tas momentas mano buvo siekis kažkaip kaip nepadaryti taip, kad žiūrovas nesijaustų atėjęs mano koncertą, kad nu, pamatęs krodimo, ką mums to daryti, pasimk savo širdį kepenis ir susidėk atgal, noriu aš įneštis. Tai ir kaip padaryti taip, kad jisai susitapatintų su tuo ir kad tai būtų ne, kad jisai atėjęs į koncertą pajaustų, kad tai yra apie jį, o ne apie mane. Tai čia toks pagrindinis gal siekis. Aš nežinau, ar iki galo pavyko tą padaryti, nes tas stand-upas vystėsi ir štai karantinas ir kadangi visi planai žlugo, ten tikrai buvo labai daug darbo įdėta, aš tiesiog nusprendžiau, kad Špokaitis dabar balevoti turi ir atsipalaiduoti ir nestresuoti dėl to, ką jis sėkmingai daro, o man reikia sekti gyvenimo nuorodas ir žiūrėti, kur gyvenimas eina ir atvirai pasakius per karantiną, tai tikrai daug man ir daugeliui mano aplinkos žmonių buvo klausimas tiesiog kaip išgyvent. Ir kaip nemesti profesijos, kaip išlaukti, kaip nepalaidoti savo kompetencijų ir taip toliau. Tai tiesiog kūrybiniai projektai tada taip iški sustojo. Bet jo, tai čia labai geras ir labai svarbus momentas, man atrodo. Mes ir su draugais kartais kalbam, bet nes vėlgi ar žiūrovas, ar menininkas turi teisę apskritai terapinti su žiūrovų sale? Ir kur yra ta riba? Čia yra tikrai labai, labai slidi riba ir vieniems labai, man atrodo, svarbu ir tai pamatyti, išgirsti ir pajausti. O kitiems norisi atėjus į pažiūrėti meno projektų, ko gero, labiau užsimiršti, negu dar giliau įkristi į tai, kur jie yra. Tai čia
Ar skonio ar etapų reikalas, nežinau. Taip, dar labiau eko apie buitį. Nes jeigu, kai kalbam apie moteris kūrėjas, tai tarsi savaime būna klausimai, kaip sekasi buitį suderinti su kūryba, ten trys vaikai ir ten visai neseniai dabar laidoj stilius, aprašėl ir taip puslapiai yra darbo su trijų vaikų auginimu derinantį menininkį Liną Lapelytę ir atekęs kristi su poros dienų kūdikiu. Kaip šitą vertinį? Nes jeigu kalbam apie kūrėjus vyrus, mes tokių klausimų nekeliam. Ir iš viso yra kieno nors reikalas, kaip menininkas gyvena, savo reikalus sprendžia, ne. Ir iš viso menininko lytis svarbu kūryboje. Tai turi reikšmę, ar tai ne, nekiek. Mano asmeninė nuomonė? Taip. Lytis tai absoliučiai neapsprendžia talento. Nei talento, nei statuso. Gal tik tai sunkumus socialinius, kuriuos iškelia visuomenė, arba barjerus tam tikrus, arba atlyginimo, nu, visus ten socialinius, ekonominius, fizinius ir taip toliau. Tai lytis, man atrodo, nei talento, nei charakterio, nei kiek neapsprendžia. Atsakant šią klausimą, o ar žmonėms, ar menininkams reikėtų viešinti savo būti, toks taip, klausimas taip, buvo. Taip. Ar kieno nors reikalas, iš principo, trijų vaikų mama, ne trijų... Tiško, niekino, niekino... Ar tai reklama gaunasi? Pat įdomu, kaip tai... Kaip tu reikia, kaip aš tai matau, ne? Aš tai matau, kad daugelis žmonių viešina savo asmeninį gyvenimą arba ten sutinka duoti interviu dėl to, kad turi... Nes tai yra skaitoma gerokai labiau negu apie tavo kūrybą. Tai čia yra, that's for sure, ne? Čia bet kur, man pavyzdžiui, nuėjus bet kur, jeigu aš ten noriu kalbėti apie savo kūrybą ir tik tai apie tai ir neliesti jokių temų, tai tada, gal ne... Gal kitą kartą, gal čia bus kokia tema, bet jeigu tu ten būna koks nors skandalas LGBTQ plus klausimais, tai ir sako, bet jeigu tu pakalbėsi apie tai, tai tada viską padarysim, parodysim, tada. Tai o jeigu dar mamą atsivesi, tai iš visų žinau, kad gali čia visus savo klipus rodyti, nuo ryto iki vakaro, man svarbu, va taip, tai... Tai aš manau, kad daugelis, nu, kad tai yra viena iš strategijų, kaip žmonės dalinasi savo būtimi, ten, nežinau, kelionių nuotraukom, šeimininėm detalėm, nes tai kartais būna toksai, nu, kaip ir vienintelis būdas pakalbėti ir apie savo kūrybą įterpti kažkokius sakinius apie tai, kas tau yra svarbu, nes kitaip nieks net neįsidės, nepaisant to, kad ten tavo didelis vardas ar mažas vardas neįsidės, net pranešimo spaudai niekas, nes nieks neskaito tos kultūrinės spaudos. Nu, nieks neskaito, tai vadinasi taip, kad per mažas skaitomumas verslo atžvilgiu ir niekam tai yra neįdomu, tai o... Koks kieno reikalas? Aišku, tik čia kiekvieno reikalas, kiek viešinti. Žinai, koks skirtumas, ar čia menininkas, ar santechnikas, ar mokytojas, ar dar kažkas. Tiesiog menininkai, ko gero, apskritai, kai žmonės taip viešoja ir dviejai žmonėms, atrodo, vat visada jie laiko tokį personažą mato. Ir netgi būna, tarkim, producerių prašymai tokie jau į pavyzdžiui, neviešinti savo, nu, jeigu tu esi pop muzikos atlikėjas, tai kaip ir tokia yra taisyklė, ir ypač bekylantis, tai neatskleisti, jeigu tu turi santykius, nes jeigu tu žmonės galvos, kad tu esi vienišas, tai pas tave bus daugiau žmonių koncertą. Nes tu pardavinėsi aklą viltį, kad tave ten gali nusikabinti, su tavim susipažinti. Tai reklama apie tris vaikus, čia jau prošovimas didžiulis. Tai jo, bet žiūrint kokia auditorija, bet jeigu, tarkim, nežinau, mano auditorija gal yra čia vienokia, bet jeigu auditorija yra, tarkim, nežinau, ten Merūno Vitulskio, tai jam apie vaikus kalbėti labai reikia ir apie būtį, man atrodo. Jo, bet vat šiuo atveju lyginant vyrus ir moteris. Ai, vyrus ir moteris? Jo, vyrus moteris lyginant. Tas dažniausiai yra... Taip, ta klausimas ar apie viešinimą, ar apie susitvarkymą su būtimi ir profesija? Taip, taip. Tai kuris klausimas? Būtent va tas, jeigu yra moteris kurėja, tai jinai tarsi nėra kurėja. Jinai yra moteris, mama, duktė, ten žmona, belekas. Ir tada kurėja toks jausmas. O šnekant apie vyrą kurėja, tai jisai va toks vientisas. Tu taip jauties ar ne? Kad va... Tu tiesiog vyras kūrėjas ir ne, nes ir vyras, tiesiog kūrėjas.
Nu, aš gal tiesiog kurėjas jaučiuosi, bet aš neturiu vaikų, neturiu ten šeimos, turiu šunį. Nu, būtent šiuo atveju vyro neklausė, tas, kaip tos sekasi derinti kūrybą su šunim? Jo, tai niekada neklausė, nieko derinu. Nežinau, ne, manau, kad aš suprantu, jeigu klausimas yra apie problemą, tai aš tikrai ją matau, kad nu, moteriai yra apskritai keliami didesni reikalavimai nuo viešojo ir tai jeigu jinai ten, nežinau, tai ją jau seksi, jeigu jinai ten eina į barą, jeigu turi, žino visuomenę, kad jinai turi vaikų, tai jos eis ir klausinės net ten bendradarbiai ar kolegos, o tai kur tavo vaikai, tu namo neini, nu, o jinai gal nori tūsintis iki 5 ryto ir yra susitarus su kažkuo, kad tos vaikus pažiūrės, tai taip. Aš, jeigu jūs norite, kad aš pritarčiau jokių moteriai, kurie yra sunkiau, tai aš pritarčiau. Pat savo gyvenime problemos derinant būti ir kūrybą aš nematau, bet mano draugas ne vienas, apskritai draugai ir aplinkui esantys žmonės tikrai galėtų patvirtinti, kad mano darbo grafikas, mano įprotis arba, nu, nežinau, gyvenimo būdas dirbti šeštadienio vakarą, kada yra švenčiami gimtadienį arba yra važiuojama į sodybą, na, tai yra toksiška ir kenkia visiems ir mūsų santykiams. Tai va čia vieną klausimą ir turėjom pasižymėję tiek daug projektų. Kaip viskas suspėjat? Tai iš tų šeštadienio vakarų ar dar iš kažkur koks nors ten kelimasis penktą ryto? Ne, šito tai nedarau. Gulimasis gal penktą ryto, gal su manęs trečiai iš visų pelėdų. Tai aš naktį, jo, jau kiekvieną dieną, tai važiu, dabar važiauju, o ne, reikės vakarą grįžti, kokią 11 prisėsti, bet atrašyti meilus, nes rytoj ryte tai negalėsiu. Tai gal taip, nežinau. Aš tiesiog esu pasirinkęs tokį kelią, ko gero, kad aš bandau derinti ir neturėti antrinės profesijos tokios, kuri nesusijusi su mano išsilavinimu ir kompetencija. Ir tai reiškia, kad aš turiu imti daug skirtingų darbų, tai yra vesti renginius, kažkur ten padainuoti kažkokią dainą, kažkam įgarsinti ten reklamą ar filmą, taip pat kurti ten kažką daryti savo. Tai tuo pačiu metu ten kartais nueiti kokią diskusiją pamoderuoti, pravesti, tai yra pakankamai skirtingos stiliaus, nu kaip yra tai sceninis darbas, bet skirtingos stiliaus ir dėl to būna kartais labai sunku, nes tarkim, tavo smegenis nusiteikusios, tarkim, kūrybiškai ir tu, aš dabar turiu rašyti, darau tą pasakojimą apie tetą Genutę iš Kauno, apie Vilijampolį ir tu esi tokiam kūrybiniam procese. Ir staiga skambutis ir tau reikia būti kažkokį ten vadybinį darbą daryti, sąskaitą išrašyti arba važiuoti, tarkim, filmuotis žinias ir pasakoti, ką pasakė ten Skvernelis Nausėda opozicija arba dar kažkas. Tai smegenims būna, o ten būna koks nors jau kanalas atidarytas kūrybinis, kur jau ten tavo pieštukas pats ranką vedžioja ir o aš arti jau kažkur čia tokio taško, kur kaip ir norėjau va tai pasakyti ir staiga tau reikia bėgti kažkur, nes baigėsi laikas. Tai tas man atrodo labai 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 sunku yra, bet nežinau, aplink žiūri kitus kūrėjus irgi ten kažkokius vat, kolegas, tai vat, sako ten. Irgi būna, kad nespėjau čia prasidainuoti, nespėjau čia balsu apšilti, ten kažkokiu pratimu padaryti. Bet nusutinku kolegą, kuris ten, tarkim, dainininkas ir galvo, o čia jisai taip pat vis tiek kažką viena kryptim taip eina, kažką daro. Ir aš su jo kažko pasidalinu, sakau, aš nespėjau irgi, nes pedagoginį darbą dirbau visiems kažkokių mokinių. Dabar tą mokau, aną mokau ir sako, irgi reikia vaidmenį ruoštis, partitūrose sėdėti, o aš čia kažką kūrinius mokiniams renku, kažkai tėvai skambina, kažką ten man aiškina. Tai nežinau, ar taip yra įmanoma. Taip pasišvesti vienam darbui. Būtų fain. Aš galvoju, tikriausiai užbėgsiu už klausimą, bet kas tave atnešė į Laisvės televiziją? Kas atnešė į Laisvės televiziją? Karantinas.
Tiesiog karantinas. Esmė, tai yra tau tiesiog darbas, dar eilinis darbas, ar vis dėl to va, žinių pranešėjo karjera patinka? Tai karjera. Man tai patinka, bet aš vis dėlto laikau savęs scenos menų atlikėjų ir manau, kad sceniniuose projektuose mano kompetencijos vis gerokai daugiau atsiskleidžia, vaidmenys muzikiniai irgi pareikalauja gerokai daugiau kompetencijų, kurias aš tarkim būdausiu jau ne pirmus metus, o žiniuose tai tu esi sraigtelis tiesiog, tai... Tai nežinau, man patinka žinias skaityti, bet aš kadangi aš nesu žurnalistas ir aš nematau savęs žinių vedėjo rolėje visą laiką, ir tos žinios jos tokios yra, nu, su pavajeravimais kažkokiais ten, tai man kažkaip taip ta žanras visai patinka, bet politiniai satyrui savęs neįsivaizduoju, tarkim, ilgą laikį perspektyvoj, tai... Nežinau, vis, jeigu reikėtų man čia nepasakytų, ką reikėsi daryti, ar eiti į tarkim, į teatrą, kurti vaidmens, ir čia yra vat, puikiai piesi, bet tau reikės kažką atsisakyti, tai aš manau, kad scena visada yra mano namai. Jeigu aš jaučiu, kad ten tema, jeigu šūdina spektaklis, šūdina piesi ir ten nesamoninga muzika, tai tikrai geriau yra vesti žinias, geriau yra plauti indus kaviniai, negu daryti kažkokią nesąmonę scenoje ir kažkokias nesąmonės žmonė pasakoti. Tai. O dažnai tokių pasiūlymų? Nes būna, o Jėzus būna. Dabar jau nebesikreipia į mane, nes aš pakankamai arogantiškas atrodau, kad priimčiau tokius pasiūlymus. Žino, kad su to šis, nu, nes... Ką reiškia šūdina piesė? Šūdina, gerai, šūdina muzika įsivaizduoja, bet man, kurioje vietoje ten yra riba? Šitą vaidinsiu, šito ne, ar kas? Režisierius? Aš esu ir tokiam rimtam teatre atsisakęs, pavyzdžiui, spektaklio, nes vertybiškai man atrodo, kad tai yra moraliai pasenusi piesė apie savęs ten gailėjimą ir ten kažkokios močiutės kaime irgi gailėjimą, visi ten aukos, visi verkia ir kaip tauru yra ten kažkaip vieni kitų gailėti. Ir man kažkaip, nu, tai pasirodė, kad, nu, man morališkai tai yra nepakeliui, nes nemanau, kad mums reikia ugdytis atvirkštinę, mums reikia ugdytis orumą, priėmimą savęs, aplinkos, istorijos, identiteto ir taip toliau, o ne kažkaip gailėti savęs, koks baisus mūsų gyvenimas, kaip kokie maži mūsų biudžetai ir apskritai, kaip mes ilgai dirbam. Tai gal iš moralinės pusės. Ir kitas dalykas tai yra tas absoliučiai pramoginis teatro žanras, tarkim, kuris tam, na, komedijos ir taip toliau. Aš turėjau labai daug pasiūlymų ir galėjau kristi daug pastatymų ir spektaklių ir važinėti ten kažkur aplink Lietuvą, taip pat visokių ten pusiau tokių muzikinių, fonograminių dalykų, kur ten važiuoti per kultūrkės ir taip toliau. Tai... Bet... Ką žinau, neįdomu gal. Norėtum Hamletą? Ne, Hamleto gal, nežinau, ne, Hamleto ne. Ne, ne, ne. Man gal tiesiog ne konkretus, kai, aišku, kai buvau 20 ir pradėjau studijuoti Almatą, tai be abejo, tai kaip čia be Hamleto ar be Romeo, tai ko aš čia atėjau, jeigu ne tokių dalykų. Ne, dabar kažkaip ne... Man gal svarbiau tiesiog praeiti pro procesą, kuris būtų turiningas ir kažkaip nepakenkti savo darbų kitiems ne vertybiškai, tiek morališkai, bet kur gal faina ten, kur tu gali padaryti kokybiškai darbą, išmokti kažko, parodyti, nežinau, kur tu jautiesi naudingas ir kad tas darbas bus naudingas, o ne šiaip, kad ten pablevizgoti taip. Aš nežinau, aš čia gal vinioju aplinkui, gal taip tiesiai nepasakau, nu ką žinau, nu tokių gal seksistinių komedijų, ten, kur viskas paremta taip, kad ten vyras mergina kabina ten arba moterį, viskas iš to yra pagrindinis bairis, kad jos Jonas trumpas, o jo netrumpas, nu tipo, tai visa estetika, tai gal tas, kai iš neįgaliųjų juokiasi, su matys vieną spektaklį, man irgi taip. Žmonės pilnas labai juokiasi iš psichinių ligų ir taip. Tada galvoju, ar jūs psichinių ligų nematė, ar jūs nesusidūrė su artimaisiais, ar pas jūs nieks nesužudė. Nu, toks kažkoks atrodo, kad nejautrumas, nesamoningumas. Tai va, tai dėl tokių visokių pasisakymų manęs nebekvečia tokias pastatymus. Toks jausmas, kad tau svarbus socialinis teisingumas. Jo, aš esu. Aš nuo vaikystės, nuo darželio, nuo mokyklos man apskritai atrodė kaip... jo, tik kraujas virdavo, kaip pasakydavo mokytoja, kad skambutis yra ne jums, o man. Ne, skambutis į pertrauką yra ne jums,
o man. Visada būdavo toks neteisybės jausmas, arba kaip mergaitės ten turi eiti į darbuosinį. Kai būdavo darbų pamoka, kad mergaitės eina virt valgyt mokytis, o berniukai tašyti tošės tipo medžio. Nu, aš dar, ko gero, gal dabar tikiuosi, taip nebėra, bet... Paskui apsikeičiam. Yra. Taip, bet man atrodo, kad berniukai daug įdomiau laiką leidžia, negu mes. O man atrodo, kad mergaitės prasmingiau, nes nu kur tu medikas nors pjausto dabar tą prasmingą. O į virtuvę tu kiekvieną dieną užėjai ir kaip tau keptuvę naudotis, nu tai tikrai reikia. Kas ypatingo virtuvį kiekvieną dieną? Nieko. Maistas. Medį papjauti bent jau pabantai žmogus kartą. Nu tai dabar, jeigu man kas nors sakytų, kad ateik medžio pjovimo kursą, aš galvau, wow, geras, kažkaip... Kažką čia tipo mano smegenis galės nuveikti visai kito, nebus ten raidžių, tikslų, kažkokių uždavinių, prasmės, ten dar kažko sukalt stalą. Būtų gal įdomu, bet kaip ne. Bet man tiesiog gal ne tai, kad blogai ten medį tašyti, bet man tiesiog atrodo labai neteisinga, kad vaikai iš karto, nu, kad mergaitės statomos prie buodų, tipo, nes dar būdavo toks baris, kad tipo neva pėdaus trumpesnės, tai arčiau prieina, o tu su tokiais jokeliais visokiais, tai čia iš to patys folkloro. Yra, kur man atrodo, čia yra toks labai kvaila. Ir kiek aš pažįstu tokių, nežinau, dabar mano draugų porose, tai dažniausiai vyrai, tai dažniau gamina valgyt už moteris. Nežinau, mano draugų, tai kažkaip rate, tai tikrai taip, bet... Tai dabar gal dar pereinam prie liūdnų slibinų, nes... Pereinam? Nes kažkaip... Aš tai labai šiltai atsimenu, nes mano viena mėgstamesnių dainų, kurią vis dar pasininiuoju savo, tai yra apie tarakoną. Apie tarakoną, gerai. Taip, kai išgirsiu tave niniuoną darbę, žinosiu, ką tu darai. Taip, apie tarakoną. Nes labai tokia priėmimą savęs skatinantį dainą, sakyčiau. Aš buvau užmiršęs apie tą dainą. Dabar atsimenu, ją papinė pareivų. O tekstas, jūs daugite ponai, visų tik tarakonas. Taip, toks gimiau, tai ką darysi? Kad į plyšį tenka lysti. Yes. Emancipacijos daina, tarakono emancipacija. Taip. Šiaip tarakonai labai baisus ir labai baisus su jais turėt reikalų jo. A, okay. Nes ir Lietuvoje būna labai dideli. Baisu. Man kažkaip tarakonai, orai nieko. Nieko. Gyvatės labai gražu, driežai, bet pelės ir žiūrkės, tai o dieve mano. Tai va, tai liūdni slibinai prie kitų gyvų. Tai kaip šiandien dabar vertini tą patirtį, kai taip pasižiūri atgal? Nes jau vis tiek keleri metai nebekoncertuojat, gal darysit kokį sugrįžimo turą, nežinau. Dabar madoju sugrįžti senatvėje. Tai visada madoju sugrįžti. Visada madoju sugrįžti. Nežinau, mes 4 metus jau esame sustabdę tą projektą ir kol kas jokių planų jį atgaivinti nėra. Man gal kuo... Bet kaip aš vertinu nostalgiškai. Tai vis dėlto yra pats didžiausias ir ilgiausiai trukęs mano kūrybinis projektas, kuriame buvo daugiausiai intuicijos, mažiausiai supratimo, ką mes darom, bet tai labai gerai suveikė ir gerai, kad tai buvo. Galvoju, kad žiūriu jaunas grupės, kurios kyla ir visada prisimenu ten tą jausmą, kai tavęs ateina vis daugiau ir daugiau žmonių pasiklausyti, kai tave girdi, tave supranta, prašo dar. Kaune, kai būdavo, tikrai labai ryšinai, labai skirdavosi koncertais šitam jump-up, atsimenu, tai būdavo, kad Kaunas pirmiausia prisipildydavo, ten surinkti auditoriją būdavo labai paprasta. Tai labai nostalgiškai vertinu, labai pozityviai vertinu, labai keista man, kad žmonės, kad Liūdni slibinai yra projektas, kuris žmonėm įstrigęs taip smarkiai į atmintį, kad nebūna beveik jokios dienos, kad jeigu aš sutikčiau žmogų, kuriuo aš nepažįstu arba kurį mačiau labai seniai, kuris nepaklaustų, kaip Liūdni slibinai laikos ir gyvena ir kur jie dabar. Tai man labai džiugu ir smagu prisiminti. Šiek tiek gaila, kad taip tas projektas sustojo, bet
Nu, viskas sustoja, kaip tam butelį baigėsi, žodžiu, vaikystėj tas skystis. Darydos būti bokiai. Tai kažkada visur baigėsi tas bendras gazas. Tai nostalgiškai vertinu, aš tiesiog gal netgi buvau kažkada taip įsijungęs paklausyti kažkokio albumo, nes kažkas manęs paprašė atsiųsti kažkokią dainą ir aš ten ėjau Spotify, nukopinau linką ir tada galvoju ir pasileidau. Tai, bet čia sukūrėm šitą? Palauk. Oho, kokia čia partija. Oho, geras. Taip buvo tokiam daug nustebimų pačiam. Tai. Nes galvojau, kaip tik paklausyti, ar buvo kažkokių kūrinių, kuriuos buvo labai linksma atlikti, ar labai smagu, ar kad tavo mėgstamiausi būtų išlikę? Mano mėgstamiausias, pats mėgstamiausias kūrinys buvo atliktas vieną kartą, nes daug kas sakė, kad ta daina per liūdna. Tai buvo Aistė sukurta daina pagal Maironio tekstą Mažus malonios vasaros naktys. Na, lapas, viskas nutilo, viskas nurimo, ta-da-da-da-da-da-da-da-da. Labai gražus man ten tas Maironio tekstas taip suskambėjo, taip visiškai gaiviai buvo tas, bet Hebra sakė, kad per liūdna, per keista, taip toliau, nors man ten ir melodija, ir harmonija, viskas ten taip nestandartiškai, ten priedainio nebuvo, tik labai gražu. Tai šita daina, tokia vat, kaip iškart pirmo šausi galvą, bet visos dainos, kurias mes išnešėm į sceną, man atrodo absoliučiai daugiau ar mažiau, tai jos visos buvo bendrų sutarimų kažkaip atliekamos, bent jau pirmą ir antrą kartą faina būdavo, po to jau jeigu jų nepagaudo vaibų publiką, nes tikrai buvo tokių dainų, kur... tai jos kažkaip taip nusirašydavo į paraštas. Ir smagu būdavo pirmas kelis kartus atlikti, o daugiau kaip ir, nežinau, ar dailininkui patiktų tą patį paveikslą tapyti 100 kartų, muzikantui atlikti tą patį kūrinį. Irgi gal 5 kartus faina, 10 faina, 15 jaučiasi branda. Po to jau prasidės senėjimo procesas ir vyrėjimo. Aš dabar galvoju apie muzikos mokytus, kurie ten tos Chopino etiudus klausosi metai iš metų. Ką jie išgyveno? Aš manau, jie turi kažkokią strategiją, gal kaip pažiūrėti tai techniškai, nes kitaip, taip dvasiškai ilgai nepavažiuosi iš geros dvasia. Tai dar kadangi apie muziką kalbam, tai koks santykis su muzikos klausimu? Klausimu? Jo, nes visą laiką įdomu yra, ko klausosi patys muzikos, kurie... Žiūrint, koks gyvenimo periodas, dabar mano periodas yra toksai, aš esu ant gazo klausyti vinilinių plokštelių. Dėl to, kad nuo praeitų kalėdų turiu patefoną ir neseniai ieškojau savo, nusprendžiau turėti tuos albumus, kurie man šiaip labai patinka ir kurių, ne šiaip belę turėti, bet tuos, kuriuos aš klausiau kažkada ir norėčiau klausyti. Tai ten tuo aš jau vaikinus, tu turiu vieną miuziklo, patį mėgstamiausią miuziklo, vinilą ten gavęs dovanų iš Amerikos, tada turiu Islando atlikėjo vieną vinilą, kurio ten... Tu gali minėti pavardės pavadinimus. Vienas iš mėgstamiausių muzikų, tai Dear Evan Hansen. Jis tikrai labai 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 populiarus ten mainstreaminis Amerikoje buvo dar prieš Hamiltoną, kol Hamiltonas išstumė jį čia prieš kelis metus. Esi girdėjęs iš to. Jo, labai gražus ir socialinis toks, kaip manau. Tada mano mėgstamiausias Islandų atlikėjas Asgeir yra toksai labai gražia melancholiška muzika, kuria islandiškai ir anglų kalba leidžia albumus. Tai man jau tokia pop elektro vienas albumas labai patinka. Kai buvau Islandijoje pernai mėnesį klausiau šio. Tas gal pats pirmas albumas? Ne. Ne pirmas, jis yra toks vidurinis, man atrodo. Ir jisai vadinas Afterglow. Ai taip, tai šitas man atrodo gal žinomiausias jo. Afterglow, man show. Labai graži muzika tokia visiškai išnešanti. Taip, tada yra
Tada yra toksai Fred Again, tai yra tokio soft house'o atlikėjas, tokio gal netgi labiau sakyčiau apie subžandrus, kad IDM'o, tai yra Intellectual Dance Music, kur daug dialogo naudojamo ir taip toliau, tai čia mano šių metų albumas, jį irgi vinilą nusipirkau. Ir tada labai užsimaniau Kernagio akustinio albumo vinilo. Ir iš manęs nuvažiau pas draugą, kuris gyveno Vokietijoje ir turi labai daug šitų vinilų. Didžiulę kolekciją ir aš radau ten visus dainos teatro ten ir taip toliau. Ir radau ten tą Kernagio akustinį albumą ir aš atsimenu, kaip aš jo klausydavau paauglystį. Tai buvo mano vienas iš tokių įsimintiniausių albumų ir tikrai labai liūdnas, labai grūznas visiškai ir jis iš manęs juokis ir aš sakau, blemo, gal kas nors turėjęs tą albumą, kur nors tą vinilą, sako, tu ne jokauk, čia kolekcinis vinilas čia ir aš einu į jau ten, tipo, į Google, žiūriu, nu, ten be 200 eurų nepaimsi ten ar be 3. Tai va, tai buvo perleistas, bet viskas yra išpirkta, nėra jokių šansų niekur nusipirkti to vinilo ir aš sakau, o jeigu aš parašyčiau Instagram'e, gal to manukas nors, bet sako, tu ne jo, nu sako, gali bandyti, bet sako, šiaip tai ne, ne žmonės tokių dalykų nedalina. Ir aš įdėjau Instagram'o nuotrauką ir gavau žinutę už poros dienų, kad sveiki, mano mama Raudondvaryje turi šitą vinilą, labai jūs mėgsta, visai mielai padovanotų jums, nes pati neklauso. Tai aš nuvažiavau pas ponę Irminą į Raudondvarį prieš 3 savaites ar prieš 4 rugpjūčio mėnesį, beveik naktį po darbų. Jis mane pasitiko, įsileido į namus. Sako, žinok, turi daugiau, jeigu nori rinkis. Ir aš žiūriu. Ten yra patys klausomiausi kolekciniai lietuviški muzikos vinilai. Nu, ar jūs juokaujat, sakau, ta prasme, jūs atiduodat juos man. Sakau, žinokit, aš taip džiaugčiausi, jeigu jų kažkas klausytų. Sakau, ar jūs suprantat, kiek jie yra verti? Nu, nes jie tikrai verti ten kiek mano draugai, ten kolekcininkai, bet kurie žino apie vinilus, nu, ten foje vienas albumas, ten be 300 eurų, tu jo niekaip nenupirksi, šiaip jo nieks neparduos tau, nebent kokia babytė mirė ir rado palėpėje kažkur kažkas. Ir jinai man sako, man didžiausia vertė bus, jeigu jūs jų klausysit. Nu, tai pasiėmiau krūvą tokią. Ne visus, iš mandagumo 3 palikau dar. Sakau, matau antraštas laikraščių, kaip Dominikas Vaitiekūnas, Raudondvary vėlai vakare, išsineša. Taip. Plokštelė. Ir aš jau dabar, aš jas taip ten kai kurios, ten, šiaip jos nes viena biškai pabraižyta buvo, bet šiaip išlaikytos visos, tai aš jau dabar visų klausau kiekvieną dieną, jeigu, nu taip, kelis kartus per savaitę perklausau, kai kurių ten perklausau po kelis kartus. Tai va, dabar esu tas gal kokių 15 vinilų iš tos krūvos. Tai šį rytą klausiau Čiurlionio preliudų. Jėzus Marija. Aš kaip tik ruošiuosi klausyti ten. Nu tai, o kaip ten su klasika lietuviška ten yra santykis visą kaip Čiurlionis? Tai man, nežinau, man Čiurlionio muzika gal nėra tokia artima, bet kartus nuo karto būna, kad užplaukia ir pasileidžia. Nežinau, ten kokias miške, arba ten jūra, paklausai taip kartą per kokį pusmetėlį ir užtenka to Čiurlionio, o daugiau su klasika, jeigu koks santykis, labai diena. Neturiu aš didžiulio tokio santykio, labai tokie populiarūs dalykai, ten Bacho preliudas, čeliai, numeris vienas, kur jau čia toksai, nu, klasikos popsas vadinamas. Nežinau, ko aš čia dar paklausau, kartais ten kokio šitogi Prokofievo, bet jau tada jau bus klausytis. Sansanso kokio. Tai,
Bet tokių paprastų. Bet klausaisi vinilą dėl to, kad patinka garso kokybė, kuri yra vinilė, todėl, kad turi patefoną, ar tiesiog kas? Kas patinka šitam? Tai ko gero fizinis, kadangi mūsų gyvenimas labai skaitmenizuotas paskutiniu metu yra, man atrodo. Tai ir visko daug ir tu gali tikrai labai daug dalykų gauti. Ir kino, ir viso ko. Tai man atrodo tas buvimas su savimi erdvėje ir fizinis galimybė prisiliesti ir tiesiog suprasti, kad baigėsi plokštelės pusė ir prisiminti apie savo, kaip sakyti, laikiną egzistenciją atverčiant vinilinę plokštelę. Tai irgi yra šioks toks, nežinau, ritualas, susimastymas. Garso kokybė, tai ne, tai vinilai tikrai, žinoma, skaitmeniškai garsą tu gali atkurti, rašyti, pagarsinti, tai gerokai didesnė kokybė, man atrodo, galima išgauti, bet gal pats santykis su muzika, ir kai tu klausai muzikos albumo, ir tokiam fragmentuotam pasauliu, kai mes dabar gyvenam tokiais fragmentais, nežinau, antraštėm, postais ir taip toliau, tai tas man labai yra žavu, kad aš taip ryte atsikėlęs, galiu perklausyti, ar ten, nu, aš nesėdžiu ten atsitupęs į tą telefoną, nežiūriu, bet, nu, tarkim, užsidedi albumą, daraisi pusryčius, ten daraisi kavą ir tu klausai vieną ausim jų, ten kažką pagalvoji, apkeiti pusę ir tu supranti, kad vat, tu perklausai albumo, kad jisai turi kažkokį vat, laikmetį skambesį, kad tai yra kažkoks vat, muzikinės, kaip sakyti, tai yra rinkinys, tai yra ciklas dainų, kurias kažkas riša. Ir man atrodo, kad taip, tai yra pakankamai didelė vertybė, nes aš netikiu, kad albumų leidyba ir kūryba pop muzikoje tokiam kasdieniniam vartojimui, tokį, kad mes ją suprantam, išliks ilgiau negu 10 metų. Nes pagal tokius rinkos ir produsavimo taisyklės, tai albumų leisti nebeapsimoka. Dėl to, kad greitam ir tokiam kaičiam pasaulį, tai vienintelis būdas, kuris toksai user-friendly ir duoda gražą, tai yra singlai, o albumai kažkaip, nežinau, kiek ir su lietuvių atlikėjais pakalba, su vienu, su kitu, sako, nu, tai jeigu nori čia, kad grįžtų graža, tai sako, albumo įrašinėti neapsimoka, nes tai kainuoja vėriškus pinigus, laiką, ir, na, užbaigti, padaryti jį vientisą, sujungti jos skambesį ir taip toliau. Tai, bet man, pavyzdžiui, man tas šiauriai patinka, man, tarkim, paėmus tą patį foje, kitoks pasaulis, tai būtent tas albumas, jisai ir labai labai stipriai girdisi garsynas, garso estetika, sintezatorių, skambesys, visas suvedimas, jis turi labai specifinį, tam laikmečiui būdingą, ir jau iš tokios perspektyvos tavo ausis atpažįsta ir man kažkaip toks, nu jau vis dėlto vintažas toks. Tai man, nu vat, man gal patinka tas, kad klausyti vinilo, tai yra santykis su muzika, santykį su savo aplinka, su būti, su kažkais dalykais, kurie tau patinka, kuriuos tu supranti, apibendrini, išgyveni ir nuo sekleino pradžios iki galo. Tai man gal tas kažkas. O gyvos muzikos koncertai, eini? Toks svarbus santykis, gyvos muzikos. Ne tada, kai pats dirbi, o? Da, aš svartam svarbu. Jo, svarbu, man yra įdomu. Gal man kiek... Kad aš pripratęs prie tokio tempo, ritmo ir prie stilių kaitumo muzikiniam teatre, nes būna labai daug visko, nes muzika tai, charakterizuoja piesę, piešę, muzikinę dramaturgiją. Tai man šitas dalykas, kadangi prie to esu pripratęs, tai klausyti vienos grupės koncerto, kur dainos panašios viena į kitą, tai man būna nuobodu, kad atvirai pasakius. Tai todėl vat, klasikinės muzikos, gal jeigu tai yra kažkoks atlikimas simfoninio orkestro, man yra įdomiau. Tai žinai, tol, kol tai nėra opera, man labai patinka klasikinė muzika. Kas blogai su opera? Aš nežinau, aš gal nesu matęs operos, kuri man... 3 valandos kančios ir viskas? Ne, man tiesiog atlikimas, vaidybinis priėjimas prie medžiagos ir charakterių kūrimas ir... Man jisai ir neprimtinas to tiek, ką aš mačiau. Aš nesakau, kad opera yra blogas žanras. Tiesiog aš esu matęs labai prastų pastatymų, su labai prasta vaidyba. Ir kur žmonės gal tada galvoja, gal tai jūs dainuokit per tą charakterį, kur kitą per dainavimą. Viskas yra gerai.
bet gali patikti, nepatikti. Nu, bet kai dar ant viršaus užvaidina ten kažką. Tai man tas, tas toksai, nežinau, nu ko tu čia reikia tada nori susakyti, tai tu dainuo. Pasitikėk muziką, čia dar vaidina ten kažką. Taip, dar yra tas ypatingai Vagnerio operose specifinis dalykas, kada vienas 15 minučių dainuoja scenoje, o kitas tuo metu turi vaidinti kančią. Kaip jisai klausosi ir kažką ten už širdies graibosi, na kas laužo, vaikšto pas scenoje. Nes režisierius taip lieka, matyt. Nu taip. Ir gal čia vis dėlto opera tikrai yra ne mano žanras, absoliučiai ne mano žanras, bet aš nesakau, kad jis yra blogas žanras, jis tiesiog gal mano estetikos, mano to, vat, man labai svarbu kažkokia dokumentika, tikrumas ir jeigu ten neišeina ten personažo ar santykių suvaidinti, kam tada iš viso vaidinti? Bet gal čia toks jau aktoriaus požiūris, gal sugadintos mano akis ir aš nesugebu priimti tą sąlygiškumą. Jo, bet aš esu matęs puikių klasikos atlikėjų, kurie nuostabiai dirba, bet dažniausiai tai yra pakankamai tokie atviri pasauliui ir neskirsto muzikos į blogą ir gerą, tai reiškia, kad klasikinė ir neklasikinė. Tai, nes turim tokį didelį konfliktą, man atrodo, kad vakaruose neklasikiniai stiliai yra, turi savo tradicijų žanrų mokyklas, o pas mus vyrauja vis dar toks labai, labai, labai provincialus požiūris, kad jeigu moki dainuoti klasiką, vadinasi gali viską. Tai čia yra pasako apie žmogų, kad jis neturi absoliučiai jokio supratimo apie muziką, jis turi tik supratimą tik apie klasikinę muziką, vadinasi. Nes tai yra siaubinga. Ypač kai žmogus neišmano žanro ir dar to nepripažįsta, tai kažkaip labai, labai blogai, man atrodo, tai yra. Pavyzdžių nebus, ne? Aš negaliu vardinti konkrečiais pavyzdžiais, bet kadangi esu susipažinęs daugiau su vakarų muziklu ir jo atliekamom, tarkim, technikom, stilistikom ir taip toliau, ir esu matęs ir vestendį, ir Broadway'ų, ir bendravęs su daug žmonių, ir dalyvavęs pats keletų tarptautinių pastatymų, tai tiesiog ir girdėjęs užsieniečių tokias išplėstas akis apie mūsų vokalo pedagogus, kai jie veda seminarą ir pedagogas atsistoja ir sako, o man negražu šitas garsas, ir jis klausia, jūs žinot, kas yra beltingas? Ir jis sako, aš nežinau, kas yra beltingas, neįdomu, man negražu, ko čia reikėt. Tai tiesiog, nu tai jeigu nežinai, tai patilėk. Tiesiog, patilėk. Tai va, kaip tik ir norėjau klaust apie muziklus. Taip. Ir pats turi pasirodymų programą su miuziklų muzika ir esi sukūręs ne vieną vaidmenį. Tai mėgstamiausia jau šiek tiek paminėjai, čia buvo toks vienas. O tai kaip manai, kokia vis dėlto situacija Lietuvoje, jau truputį toks komentaras buvo, bet ar taip atrodo, ar mums tiesiog kažkaip svetimas šitas žanras ir ganėtinai sunku jį tinkamai atlikti? Jisai mums nepažįstamas profesionaliai prasme, nes nėra Lietuvoje mokyklos ir tradicijos. Kitas dalykas mūsų bandymas apsimesti, kad mes suprantame žanrą, paėmę ten kažkokį klasiškai treniruotą atlikėją ir bandydami kažkaip kurti charakterių komediją ir vaidinti miuziklą. Be subžanro pojūčio ir supratimo, tai toksai nu, bandymas vis dėlto, ir tas bandymas ne visada vykės. Vieto vykės arba būna, kad pastatymuose vienas vat, atlikėjas vat, vienai labai, labai žanrė, o kitas operetėje. Ir tai yra labai, man reiškia labai matos, kad jis yra visiškai kitam žanrė, bet man atrodo, kad čia išduoda mūsų provincialumą tokį, kad bandymą padaryti to, ko mes nelabai mokam, kita vertus, kol nebus ten tų pabandymų padaryti, tol nieko ir nesigaus, nes naivu tikėtis, kad kažkas atsiskleis. Kita vertus, man atrodo, kad mes esam šiek tiek per daug nuvertinę savo savitą muzikinio teatro ir tokio neklasikinio muzikinio teatro repertuarą,
Ir aš man, mano asmeninė tik tai nuomonė, aš nesu nei muzikologas, bet, bet Ugnės medžioklė su varovais, Meglė ir mirtis Veronoje, Ganelino velnio nuotaka yra dar neišeksploatuoti muzikiniai kūriniai, kurie yra labai labai saviti. Jie yra įdomus ir muzikinė prasme, ir laikmečio prasme, ir stilistinė prasme, ir estetinė prasme, ir jie nėra vakarų muziklo replikos. Jos tai yra kūriniai, kurie sukurti tam tikrų stilių įtakoj būtent tam tikrų laikų ir tokį turtą, kokį tarkim turi Ganelino aranžuoti, instrumentuoti, muzika, liaudies motyvas, jų panaudojimas, toksai labai skoningas, tas, ta mistika ir folkloriniai elementai Velnio nuotakoje, man tai atrodo labai labai nuostabus dalykai. Ir jie yra nuvertinti ir toksai kaip, nu, nežinau, iš serijos turiu, žodžiu, gerą veikiantį telefoną, bet ką tik išleido iPhone 13, originalo neįperku, tai perku padėlką iš Kinijos ir, žodžiu, kuris galiausiai pastringa. Tai gal čia tokia, gal čia ta panaši situacija, nežinau. Gal dar yra tokie kaip spastai, nes yra, sakysim, istoriniai pastatymai, kurie yra labai geri, akademiniai ir jau kaip čia dabar galima dar kartą statyti, kai vat, yra taip vat, gerai ir taip pat nepastatysi, o kaip galima kitaip aranžuoti, nu kaip galima kitaip interpretuoti. Taigi vos nenuodėmė. Nu jo, bet man atrodo, kad Velnio nuotaka turi labai platų platų interpretacijos lauką, kur, nu, tai nėra istorinė kažkokia, vat, nu, nežinau, tai nėra kaip, pavyzdžiui, muzikos garsai, ne, kur yra laikmetis 1939 metai, Austrijos kalnai, Hitleris ateina. Tai tu jau, ką tu ten per, tu gali estetiškai interpretuoti, nežinau, uždaryti kažkur, bet, nu, istorinis kontekstas, kur jie yra užfiksuotas visiškai. Velnio nuotaka šiuo metu galima, man atrodo, ir taip yra naip ir trečiaip, ir su varpais, ir su bažnyčiom, ir su dekoracijom, ir su grindim, ir be grindų, ir po aukštien galvą padaryti. Tai, tai aišku, čia labai lengva apezėti dabar, ką galima, ko negalima, tai, bet ką aš norėjau pasakyti, kad man atrodo, kad mūsų lietuviški kūriniai, kai kurie yra tiesiog nuvertinti ir mes dar nesuprantame savo žanro ir šito subžanro unikalumo, nes vakarų muziklas jisai vystėsi daugybę metų, ten tarkim prasidėjus nuo Showboat Amerikoje, kada jau tas pirmasis atsiskirimas nuo operetės įvyko, man atrodo, trečiajame dešimtmetyje, kai susiformavo po visų revijų pirmieji dramaturginiai siužetai scenoje ir atsirado muziklas kaip vientisas kūrinys, o ne ten tik tai liaudės dainų ar ten kažkokių amerikietiškų dainų kratinys, tai nuo to laiko praėjo daugybę metų, tai yra beveik šimtmetis, kada šitas žanras išsivystė. Šiuo atveju už geležinės uždangos tik nuotrupos prasprūsdavo arba muzikos įrašai. Tai man labai gražu, kad va, šito 80-mečio ir 90-mečio lietuvių kompozitorių muzikoje, sceniniuose žanruose, taip prasprūdo to laikmečio roko operų dvase ir netgi taip įsprūdusi, jinai užsilaikė kaip kažkokia lyg ir tradicija, kai tuo metu vakarų pasaulyje ta banga nuslūgo, visi pamiršo tas roko operas ir dabar paploja vieną kartą tik tai Jesus Christ Superstar ir tas žanras apskritai, ta prasme, neeksploatuojamas plačiaja prasme. Gerai, bet dar yra, sakysim, su senesnė lietuvių muzika, kuri buvo pašta sovietmečiu, kurios faktiškai ko gero nebeatliks dėl jos ideologijos. Pavyzdžiui, Gurburskio, operetė, Meilė ir Skarda. Ten gali būti nuostabaus gerumo muzika, bet kažkaip pat įsivaizduoja scenoje. Aš nežinau to kūrinio, tai nebeatliks. Meilė ir Skarda tai yra meilės istorija Heso statybų fone. Ok. 60 metai, paskui buvo pastatyta, man atrodo, sovietų Lietuvos 20-metį minint ir į Maskvą vežta kaip lietuvių dekadai. Arba ten koks nors Frankrukas. Yra tokie jie kūriniai, kurie turi anspaudą uždėtą, kur, žodžiu, ideologinį anspaudą ir atrodo, kad amen, už šitų mes negalėsim statyti. Ar galėsim?
Nes tai yra operetės, nu, muzikoj faktiškai. Nežinau, aš ne vanga, nežinau, ar galėsim. Bet mano nuojauta gal sako, kad už 10 metų, jeigu mūsų tam tikros žaizdos jau bus kažkaip apgyjusios, nes dabar yra toksai labai, nu, tarkim, su žalio tilto skulptūrom, su Cvirkos paminklu ir taip toliau, yra tokia atidaryta lyg ir žaizda, kurios gal jaunesnė karta nesupranta, o kiti po to kažkaip išsibarsto gal pagal savo patirtį. Jo, bet tuo metu gyvenę kompozitoriai jie nelabai galėjo rinktis siužetų. Taip. Tai aš manau, kad už 10 metų, jeigu ta žaizda šiek tiek apgis, tai tuo laikiniai hipsteriai tokius kūrinius tikrai pabandys iškvisti, nes tai bus super seksy, wow, nukeliauti į Heso statybą aikštelę, nes tai bus daugybę metų, kur net senelį jau nebeprisimenu. Tai tų laikų, nežinau, gal įdomu, kad lygiai taip pat kaip dabar yra labai įdomu grįžti, nežinau, ar jūs pastebėjot, ar vėlgi čia mano toksai, bet pačioje kultūros pasaulyje, tai prieš kelis metus toks gimęs, prasidėjo toks nostalgiškas bumas 90-iesiams, kaip tokiai estetiniai, istoriniai epochai, kurią mes dabar apmastome visai kai. Ir aš visai neseniai buvau savo kolegų spektaklyje, kuris vadinasi išėjau pirkti pieno apie Šeškinės mikrorajoną. Apie Šeškinės mikrorajoną su visais kaimynais, su žmonių įpročiais, su Šeškinės dainų ansambliu, Auksinis ruduo, žodžiu, su vietiniu kolektyvu, su afterparčiu, kažkokia ten Almutė yra kažkoks baras vietiniu, žodžiu. Tai tas spektaklis, tai yra šokio spektaklis, bet jis beprotiškai žavus ir man atrodo, jis gal žavus to, kad vat, ta karta, kur aš užaugau ir gimiau, kai čia vat, prieš valandą spjaudžiausi tą estetinę, sovietinę estetiką, tai mes po biškį pradedam pereiti tą priėmimo etapą, kad mes čia gimėm, mes čia augom, nereik šlikštėtis kiekvienu kampu, o reikia kažkaip rasti, kuo mes esam išskirtiniai ir atrasti naują požiūrio kampą. Tai man atrodo, kad tai vyksta. Bet tai vyksta su visais gal laikmečiais, kai nutolsti nuo jų ir turi tokią perspektyvą ir supranti, kad jau tave gali kankinti nostalgiją, bet ne nuoskaudos tam laikui. Tai gal su tam skarda ir kaip, Anzelmutė, kaip tu? Ne, meilė ir skarda. Meilė ir skarda. Kurbulskė. Gal. Nors šiaip aš nežinau, ar operetės žanras dar egzistuos. Tai jie. Ja. Gal Kaune? Gal Kaune. Manau, kad mes atėjom po truputį pabaigą. Gal mūsų žiūrovai turi klausimų? Ko nors paklausti? Jei atvirai, tai nelabai norėjom čia kištis ir nežinom formatą. Tai net, jeigu dabar laikas, tai milijoną turim klausimų. Mes galim sukurti formatą. Tai tas šaunu. Nežinau, aišku, galim tęsti paskutinę diskusiją apie tą mūsų. Norėčiau gal šiek tiek popanuoti, netgi apie mūsų muzikinę tokį bandymus kurti tas roko operas naujas, tarkim, mane šitų naujų stilių, naujų modernių galbūt. Bent keli mano tokie pavyzdžiai, ką aš greit prisimenu, šiandien kalbant apie, tarkim, ir keistuoliai, sakysim, turi tikrai gražių dalykų, tu gali pavadinti, kaip tu turi tam kažkokius, kur mes geltonų pytų kelią prisimenu, tikrai visi žinom tą. Fantastiškai, šiandien pavadinčiau roko opera vaika. Bet jisai, reikia sakyti, kad jis atsiradęs, kaip sakyti, be konteksto, iš niekur, ir mes neturim jokių tradicijų iš to srityje. Kitas pavyzdys, irgi tie patys Telebimbankai sukūrė Marcinkevičius. Orvestuos? Orvestuos, jis fantastiškai kūrinys. Ir aš buvo dar kažkas atėjo į galvą, išgaravo, bet aš džiaugiuosi, kad vis dėlto vyksta kažkas. Taip atsakau, atsiprašau, kad oponuoju, bet manau, kad nėra tokia tradiciška ta situacija. Tai mūsų naujais laikais, naujų šitų, to labiau, kad yra tokių konceptualių atlikėjų kaip Špokaitis, kuris irgi kūrė įvairius dalykus. Tai nežinau, kad aš džiaugiuosi tais naujais tokiais bandymais. Daug dieve, aš... Bet jūs neoponuojat. Gerbiu visą tą mūsų istoriją, taip, žinau, kuris medžiuotojai. Viena nuotaka, bet kiek galima klausyti prieš 50 metų skautų dėlį. Vis tik, kad nori to naujo kažko, šviežio, gero, tokio, daug dėvenų dėlį.
Bet jo, gal mes kalbame iš skirtingų perspektyvų, mes kalbėjom labiau apie miuziklo žanrą, kuris lyginom vakarų miuziklo žanrą kaip profesionalų išvystytą kompozitorių sukurtą, tarkim, kūrinį. Tai mano supratimu, kad geltonų plytų kelias patenka šiek tiek kitą kategoriją, kaip į muzikinių spektaklių galbūt vaikams. Voro vestuvės irgi patenka, irgi galbūt į panašią tokį, nu, bet čia kiekvienas gali skirti taip, kaip nori pagal savo, nežinau, supratimą norą ar kaprizą kartais net. Jo, tai, bet aš iš kitos pusės aš suprantu ir sutinku, kad tie kūriniai yra labai vykę, puikus ir faini, melodingi, prasmingi, įsimenantis ir mūsų scenos kažkokią istoriją įeinantis. Bet galbūt man iš tokios didesnio žanro perspektyvos ir sekant vakarų muziklo tradiciją, tai galbūt mes neturime, aš norėjau pasakyti, kad mes neturime mokyklos atlikti klasikinio muziklo žanro pasirodymų dėl to, kad tam reikia specifinių žinių. Tai tie kūriniai, kuriuos jūs išvardinat, čia galbūt šiek tiek visai kitą kategoriją ir tuo pačiu metu, jo, noriu pasakyti, kad tie kūriniai, kuriuos mes turim nacionalinės roko operos, tarkim tos, kurios vat, kažkam jau atsibodusios prieš 50 metų, kažkam naujai atrandamas arba labai moderniai skamba ausiai pasiklausius vakarų muziklo ir ten kokio Dixielando arba ten, kur nuolat svingas, tai man Ganelinas ir jo aritmikos visokios ir ten nelygus taktai man labai kažkaip labai gražu. Bet labai smagu, kad jūs taip matot, nu, kad matot tą pozityviom... Norisi to pozityvo, čia aišku, kalbos. Aš sutinku, kad tie pavyzdžiai, kur aš jo, pateikiau, jie tokie labiau, ar galbūt netokie yra, tarkim, sutinku, nėra visiškai tas pats, tas muziklo, tarkim, pasikinės apibrėžimas, bet, sakau, tai yra daugiau trukų pavyzdžių, bet... Tik jų radė ir vestytis. Kitas klausimas, taip. Ar galima, dar... Taip, žinoma. Turite puikų, ta prasme, nežinau, turite, žinau, galbūt čia tikrai kokiai net nepakartojimą sugebėjimą susigaiti, tarkim, ne, gaitis, būti vieno vietoj, tarkim, dviem asmenim, ne. Nežinau, ar šiandien teko girdėti, bet šiandien, tarkim, mes kodėl labai kažko pavalavom, bet ieškojom jūsų kitoje erdvėje šiandien. Ir rinkomės iš dviejų renginių. Šiandien pasirodo vyksta kamerinėme išeities taškas, toks jaunimo teatro festivalis. Ir mes, nu, labai atsiprašom, bet tikrai kartais būna įneigiai spektakliai dėl, tarkim, dėl pastatymų, kitą kartą dėl režisieriaus, ne? Šį kartą mes ėjom dėl aktoriaus, dėl Vyko Vaitiekūno. Ir atėjo nerado, žinai. Ir galvom, kaip čia taip yra, žinai. Ir paskui pradėjom googlint, o taip pradėjo františkai googlint, kam reikia, tu žiūri, jisai to pat petų žmogus. Čia ne man reikėtų pasiteisinti, o reikėtų pasiteisinti, ko gero, žmonėm. Niekam čia net nereikia teisintis. Yra kitas Dominikas Vaitiekūnas, aktorius, kilęs iš mano miesto, iš Panevėžio, lankęs tą pačią teatro studiją, turintis tą patį vardą ir tą pačią pavardę. Ir šiuo metu labai dažnai vaidinantis Kaune. Bet ne tos pačius tėvus, ne? Ne, aš tiesiog, buvo labai jokinga istorija, buvo tiesiog tikrai labai jokinga istorija, kaip aš su juo susitikau. Aš einu Gedimino prospektu, čia prieš kažkiek metų, prieš kokias gal šešis, ir aš baigiu, jo, einu prospektu, savo alma mater, centrinius Lietuvos muzikos ir teatro akademijos rūmus, ir žiauriai užsimanau tualetą, Ir galvoju, kur čia nuėti ir galvoju, o Jezu, gekadė, nu gal užeisiu, gal ne, nu ten centriniuose nieks ne, žodžiu, netikrindavo labai. Ir užeinu, ir aš einu tualetą ir bėga kažkas iš paskos manęs. Ir aš galvoju, o vieš pati, galvoju, dabar mane sakys, kur paini, o man reiks tą gėdos momentą, kad aš čia buvęs studentas, užėjau pamyštą, kaip čia pasakyti. Aš dažnai tu savo seną universitetą. Ir pasirodo, atsisuka kažkas vaikinukas, sako labas,
Sakau, labas. Sako, aš Dominikas, aš irgi. Sakau, sako, aš Vaitiekūnas, aš irgi. Ir toksai Kafka tokia prasidėjo, taip stoviu akademijai. Sako, aš čia stojamuosiuose, mano tiesiog vardas ir pavardė yra tokie pat. Kaip tavo, aš mokiau stoj pačioj teatro studiją, aš iš Panevėžio beje, aš sako, dabar stoju į akademiją. Gerai, sakau, sėkmės. Aš sakau, čia biškį reikalų turiu. Skubu, mes palinkėm viens kitam sėkmės, išsiskirstėm ir, nežinau, po to gal mačiau porą kartų. Ne, nežinau, ar ten selfie pasidarėme kažką, bet čia buvo seniau. Ir aš žinau, kad jisai, nežinau, ar jisai baigė Lietuvos muzikos ir teatro akademiją, bet jisai tikrai yra aktorius ir vaidina. Ir jo, labai man gaila tų žmonių, jeigu jie ateina dėl manęs, pamato jį, bet aš tikiuosi, kad jisai vaidina gerai. Ir... Jūs, aš galiu jūs pakviesti, kur tikrai aš būsiu. Spalio 9 dieną, o kodėl ne, yra čia kažkokia vieta. Mes paskelbsime kitą savaitę. Tiksliau, Kaune būsiu 3 kartus kitą mėnesį ir scenoje. Pirmas, tai yra Tempo erdvė Kaunas 2022 senamestyje. Kitą trečiadienį. 7 valandą mes su komanda ir Lietuvos kurčiųjų draugija pristatysime mano metus vystomą projektą ir jo tyrimą apie kurčiųjų santykių su muzika ir kartu su Kauno kurčiųjų reabilitacijos centro skambantį tyla kolektyvų atliksime muzikinį kūrinį. Aš dainuosiu, o jie atliks į gestų kalbą ir šoks ir mes pristatysime savo tyrimo rezultatus. Kaip galima muziką taikyti kurtiesiams ir labai tikimės, kad šitą projektą galima bus išvystyti iki tokio grand reikalo, kokio Lietuvoje dar nebuvo, bet nu, matysim. Tai vat kviečiam visus žmonės, kad jiems norim papasakoti, ką mes esam nuveikę ir išgirsti iš jų kažkokį feedbacką. Tai labai maloniai kviečiu užsukti, renginys nemokamas ir aš ten būsiu. Ir jo, jeigu pažįstat kurčių, irgi pasikvieskit, nes bus gestų kalba ir gestų išnekamąją kalbą lietuvių. Ir galima išbandyti ten tokį garso fotelį sukonstruotą mūsų žodžiu, bus įdomu. Spalio 9 dieną. O kodėl ne, aš papasakosiu ir kartu su kolega muzikantu muzikinę istoriją, kurią mes dabar tik tai ruošiame apie mano vaikystėje įsivaizduotą, neįsivaizduota, bet tokį patirtą Vilijampolę kaip pasakų kraštą, kur aš atvažiuodavau pas tetą Genutę, kuri buvo labai turtinga ir turėjo savo krautuvėlę pavadinimu Vyšnelė. Ir aš ją aplankiau dabar po 27 metų ir mūsų pasimatymas truko 4 valandas, čia buvo prieš 3 savaites. Ten bus istorijų festivalio uždarimas, kur aš pasakosiu istoriją apie savo pasimatymą su Genute. O po to jau, man atrodo, spalio 14 berods dieną vaidinsiu Pūgžlį Adamsų šeiminėlėje Kauno muzikinėme. Tai va, tai ten mane pamatysit, jeigu kitur kažkur pamatysite, tai ten tas kitas. Lietuvų jau net nesitikėti. O jūs iš spektaklio išėjot tiesiog? Ne, mes neišėjomės, buvom iki galo. Ai, atbūt? O tai kaip spektaklis? Toks jis, ne, ten yra šiaip labai fainas formatas. Tame festivalyje iš tikrųjų duodama pasireikšti, leidžiama pristatyti save jauniems režisieriams ir jauniems studentams. Yra, jis vyksta apie savaitę, jaunimo aktoriai ir jaunimo auditorijoje orientuotas toks festivalis, kur galbūt ieškoma talentų, aišku, randama, nes jų yra, iš tikrųjų, to festivalio iš ankstesnių metų yra išaugę tikrai ne vienas toks jaunesnis fainas. Tai trumpi tie tokie eskiziukai, pusė valandos ir mes čia. Ačiū. O tai kaip tas Dominikas Vaitiekūnas vaidina? Jisai jam buvo, iški porą žodžių, mes dėl to apsprendėm, kad galbūt tai buvo, kaip sakyčiau, sukeitimas paskutinę minutę. Dabar jau žinom, kad kažkas yra. Ne, tai tokio, labai gerą kavėdėjo galas. Tik gaila nepraleidom pirmą valandą. Atsisuksim, pažiūrėsim.
Mes ant filosofijų užtaikėt, nes prieš tai tai buvo gyvenimiškų daugiau pašnekėsiu. O dar trumpai, tas Adamsų Pūgžlys, kaip čia gavosi? Gavosi, kad kūrybinė komanda Pūgžlį buvo suradę berniuką, du berniukus, abu jie mutavo. Suprato, kad ir ką nepaimtų, vieną dieną mutuos. Tai šiuo metu Pūgžlį vaidiname mes su Vygandu Bemovu, Lietuvos muzikos, ne, muzikos akademijos Kauno vadė, nežinau, kaip tai vadinasi. Vytauto didžiojo universiteto muzikos akademijos. Taip, Vytauto didžiojo universiteto muzikos akademijos studentų, puikių nuostabių tenorų, tai vat mes keičiamės. Tai vaidinam Pūgžlį, nežinau. Barzdarį skustis, bet aš dažniausiai pasitrumpinu, nes po to būna labai fain. Jeigu taip pat pabaigai trumpai, du klausimai. Jeigu reikėtų save pristatyti 5 žodžiais, kas tai būtų? Ironija, overthinkinimas, darboholizmas, precizika, ir autentiškumas. Man svarbu tas autentiškumas. Jau. O jeigu enciklopedijai po daug metų 5 veiklos. 5 veiklos? Taip, svarbiausios. Nu, kaip būna Juosas Naujalis, apgolininkas, ta. Bet čia jau kai pabaigsiu gyvenimą. Su sąlyga, kad aš jį pabaigsiu anksti ir vėlai. Kaip čia? Nes kitaip, jeigu anksti, tai pirmas žodis bus jaunas. Jo, jaunas miręs, sandariška. Nu, gal taip nebus, nežinau. Pamatysim, arba jūs pamatysit, aš nebepamatysiu. Jeigu enciklopedija. Aš nežinau, ko gero norėčiau, kad mane matytų. Ne, koks skirtumas man, kad mane matys, bet kaip čia skambėtų. Taip. Nusipelnės liaudės artistas. Iki gyvenimo galo kūręs, veikęs, miręs gilioje senatvėje Lietuvos atlikėjas, scenos menų atlikėjas, sukūręs pirmąją, žodžiu, nu, kažkaip, kad ten jo muzikos klausė kurti žmonės, nes girdintis nesuprato. Ne, tai čia toks juodas humoras gal. Kokias savo veiklas išskirtum kaip svarbiausias? Kaip svarbiausias? Aš jau sakiau, man scenos, jeigu reiktų rinktis tarp, tarkim, renginių vedimo ten Laisvės TV ir visų kitų, tai man sceniniai autoriniai projektai visada yra labai svarbus. Ir svarbiausia, tai yra mano prioritetas. O jeigu antroje vietoje, ko gero, būtų teatro pastatymai kažkokie, kurie labai irgi svarbus, o toliau jau nežinau. Gal visai norėčiau turėti tokį keistą, kokį nors dar atrasti, ten kokių nors vėjų apželdinimų, ten specialistas į ten antrą gyvenimo pusę susuko šarabaną ir kažkas ten pradėjo veikti, žinai, ten, nežinau, kolektyvinius sodų atgaivintojas, ten koks nors gyvatvorių meistras. Kažką, kur reikėtų mažiau čia makufelio naudoti. Žodžiu, labiau prie medžio. ne prie virtuvės, o prie medžio pasirodo, jo. O dar galiu pabaigai, jo vieną. Žinoma. Kokia didžiausia nesąmonė esi iš gyvenime padaręs? Nu, ne ta, už kurią gėda, bet už tą, kurią, va, tas variantas, kur mirties valanda ir kalorijai. Ja. Ai, kad tokia smagi? O. Ai, kad aš taip stengiu, aš daug tokių spontaniškų momentų stengiu turėti, kai ypač kai mane paima pyktis, tai aš galiu, nežinau, padaryti, transformuoti į kokią nors nesąmonę. Neseniai prieš 3 savaites važiavau į oro uosto bilietų kasą pirkti bilieto į lėktuvą, kuris išskrenda už 2 valandų. Tai buvo tokia, bet uždaryta bilietų kasa buvo, tai skridau per Rygą, bet vis tiek išskridau aš tą naktį.
Argi tai nesąmonė? Nu, nežinau, jeigu tokias smagias tokias nesąmonės padaryti. Ne, aš negalėčiau atsakyti. Aš negalėčiau tikrai pasakyti, kokia nesąmonė. Aš nesu gal kokios tokios nesąmonės iškrėtas, kad ten... Nu, aš atsimenu, ten buvome įlipę ten kažkokį, per kažkokį langą, įsilaužė kažkokį poilsio namelį paauglystėje, ten nugulėjom lovoj, prirūkėm, ten visokių dalykų pridarėm ir išėjom. Ir tikrai dabar gėda prisiminti, tu galvoju, viešpatė, nusujaukėm namą žmonėm kažkokį. Tuo metu atrodė, kaip crazy, kaip faina iš miško išlindo tokie visi žoliuoti, vabaluoti. Nežinau. Nu, gal didžiausia nesąmonė buvo... padaryta, kad mes, kai su Slibinais pradėjom koncertuoti, mes nuėjome į pirmą interviu, man atrodo, su 15 minučių. Ir mes kalbėjome su žurnaliste taip, tarsi mes būtume jau daug apdovanojimų laimėję žvaigždės, bet labai tyčia. Ir sakėm, kad mes esam labai šauni grupė, kad žmonės privalo nu, mums kažkaip matyti koncertus ir klausyti, nes jie tikrai labai daug praras ir kad nėra ko džiaugtis, mes pamokysim juos liūdėti ir mes sakėm, kad mes laimėsime daug apdovanojimų ir taip toliau, kažkokių tokių, nu žodžiu, studentiškų pievų kalbėjom. Tai pati didžiausia nesąmonė buvo tai, kad beveik viskas išsipildė. Išskyrus mes prie to intervo pridėjom, kad mes, jeigu mums seksis gerai karjera, tai mes įkursime liūdnų vaikų darželį ir išleisime knygą Lengvas būdas mesti džiaugtis. Tai dar yra laiko, mano to. Bet dar yra laiko, tai. Tai gal jo, gal tokia nesąmonė. Tai šia džiugia gaida, man atrodo, baigiam pokalbį, einam daryt nesąmonių. Ir ačiū visiems, kad atvykot ir kad prisijungėt prie mūsų šį vakarą. Ir ačiū labai Dominikui, kad atvažiavo ir vėl dabar išvažiuos. Ačiū jam už tai. Bet aš grįšiu kitą savaitę. Tikrai ateikit, jeigu turite laiko į ten parodą, bus labai įdomu. Dar labiau kviečiu į istoriją apie Genutę. Mhm. Taip, labai jau suintrigavo. Ateisim. Tai ačiū. Ačiū.